Top Sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki futbolo gerbėjai, su jumis ir vėl įvarčio laida, sugrįžtame į eterį, labai džiaugiamės, kad pagaliau futbolas ir vėl bus aptarinėjamas mūsų laidoje. Ervinas Kutkauskas, Žydrūnas Grudzinskas Sveiki. Ir Tautvydas Vencevičius, kaip ir visą laiką tradiciškai, mėnesiukas jau prabėgo nuo paskutinių mūsų laidų, tai vyrai, kaip pailsėjot, ką veikia, Tautvydai, kaip sekėsi pailsėjai nuo futbolo šiek tiek? Kažkiek ir reikėjo, iš tikrųjų, pailsėti nuo futbolo, nes na, buvo per pasaulio čempionatą kiekvieną dieną laidos ir buvo rytiniai filmavimai, tiesioginis eteris, o man rytais yra, tai čia, na, futbolo nieks rytais nežaidžia, futbolo žaidžiamas dažniau vakarais, tai man geriau vakarinis toks režimas darbo, tai tikrai sunku buvo, bet viskas gerai, jau kažkaip įsilgau to futbolo ir na, aš gal būsiu nepopuliarus, bet aš įsilgau lietuviško futbolo, nes visą laiką ir matom, kad po žiemos pertraukos, kaip super taurės rungtynės būna pirmos rungtynės metais jau to oficialios, tai matom, kiek žiūrovų susirenka, dar jeigu vyksta sportimoje, kur dengta, kur šilta, ir, nu, šilta sąlyginai, bent jau ant galvos nelyja, tai tikrai žmonių prisirenka, nes būna toks pasielgimas to lietuviško futbolo, tų klubų, komandų, už kurias tu sergi, kurias palaikai ir taip toliau, tai vat, tas jau atsirado tokia nostalgija futbolui, o europinį futbolą, na, pripažinsiu, kad ne visą laiką taip labai sąžiningai žiūrėjau ir daug kažkaip reikėjo šiek tiek ir pailsėti ir aišku, nori, nenori po pasaulio čempionato arba dar po tokio finalo, o jezu, tai tikrai toks atsiranda, na, toks šiek tiek emocijos nuslūksta ir tada jau nacionaliniai čempionatai dar tokio įdomumo, na, neduodant, kaip buvo pasaulio čempionate, nes pasaulio čempionatas tai tikrai buvo daug visokių kalbų apie tai, čia bus gerai, negerai vidury sezono padaryta čempionatą, bet, na, man atrodo, kad žaidybinio prasme tai pranoko lūkesčius ypač su tokiu finalu. Tikrai, aišku, prasidės čempionų lyga, tai irgi bus jau tos rungtynės, kurios, taip sakykime, bus daug lemiančios ir galbūt irgi kitaip žiūrėsis, aš irgi pripažinsiu, kad tikrai laukiu lietuviško futbolo, vat kažkaip nuėjau jau vidury savaitės pasižiūrėti ir draugiškų rungtynių, Žydrūnas dalyvavo tose rungtynėse. Išbėgo gal atsitraukusiu gynėjų? Ne, jau ne atsitraukusiu už aikštės ribų. Jau tiek atsitraukė, kad netilpa į aikštę. Žydrūnai, kaip tavo laikotarpis buvo vis tiek to futbolo, ar ne, renkė, reikia ir pakomentuoti, tai mes ten pakankamai greitai į tą Angliją, ar ne, jau reikėjo per kalėdų antrą dieną jau reikėjo iššokti. Na, aš tai visiškai netitolau nuo futbolo, ar atrodė, kad norisi tos pauzelės, bet kaip ir minėjai, Anglijos Premier lyga startavo, kas nuo kartą ten pakomentuoti reikėdavo, po to viskas tiesioginis darbas aikštėje su ar Žalgiriu B, ar su Žalgiriu A dabar, nes keletą savaičių ten daug tikrai mūsų jaunimo žaidė ir treniravosi su pirmo komanda. Tai reikia būti taip, kad tikrai niekur netutolau ir kaip jūs sakot, pasilgot futbolo, aš tai pasakysiu nelabai, nes tas pats aina kiekvienais metais, tas prūšimasis ir treneriam ir žaidėjam yra sudėtingas procesas, jo, nes jis vis tiek kerta tą monotoniją per galvą, tas sunkus darbas, tai na, ypatingai žaidėjams, nes tas nuovargio fonas visai kitam lygmenį, taip kad na, ir žiūrint į juos ir patys, na, manau, kad iš to pasaulio čempionato norėtųsi kitos šventės, tos kalėdos, dėkutės ar nauji metai būtų dar šiek tiek ilgiau, na, kad ten galima būtų lengviau ir palisėti. Na taip, aišku, pakalbėsim dar ir apie lygos reikalus, apie Vilniaus Žalgirį, tikrai yra nemažai naujienų, aišku, jų dar tikrai tikiuosi ir žinau, kad bus artimiausiamis savaitėmis nemažai, į Turkiją išvažiuos Vilniaus Žalgiris greitų laikų ir ten irgi bus rimta stovykla, bet aišku, svarbiausia turbūt reikalai, nuo ko ir pradėsim savo laidą, tai yra Lietuvos rinktinės trenerio peripetijos, galbūt aš taip pavadinsiu, kol mes atostogavom šiek tiek nuo laidos, vyko daug ten įvairių dalykų, iš pradžių buvo paskelbta, kad Reinaldas Breu lygtai ir lieka jau treneriu, tuomet tokia pasipiktinimo banga nuėjo ir per socialinės visokias erdvės, ir kolegos, Marius Bagdonas ten ypač pyko savo straipsnėje tikrai puikiame parašytame 15 min portale ir visi turbūt, kad taip neigiamai priimė tą žinutę, kad na, buvo kalbėta, daug kalbėta, kad čia ieškosim, čia tik laikinas sprendimas ir paskui jau tas, kaip neveltai sakoma, nieko nėra tvirtesnio už laikinumą ar ne, pastovesnio už laikinumą, tai panašiai norėta turbūt palikti ir vokietį, bet dabar atrodo, kad visgi Edgaras Jankauskas turėtų sugrįžti į Lietuvos rinktinės trenerio kėdę. Na, tokia situacija buvo, kad na, per pusmetį buvo ar nesurastas, ar nenorėta surast naujo trenerio Lietuvos nacionaliniai rinktiniai, nes pavaldo Ivanausko statydinimo atleidimo iš pareigų, Breu perėmė
kaip laikinai einantis pareigas nacionalinę rinktinę ir per tą laiką na, tų trenerių nebuvo, buvo kai kurių užsieniečių pavardės vardinamos, bet žinom, kad na, Lietuvos futbolo federacijos dėl to na, neskiria ten didelių pinigų, kad paimt kažkokį trenerį su patirtim ir su vardu užsieniečiai. Nors pamenį, kalbėjom kažkada per tos pusryčius, kad sakė, galim čia skirti apie 300 tūkstančių vos ne ir panašiai. Bet ar čia tie pinigai Europos futbole, kur tu eisi užsienietis, kuris eitų, na, žudyti savo karjeros į nacionalinę Lietuvos rinktinę, nes na, turbūt, rezultatų ne. Tikrai kol kas negalim tikėti su rezultatų gerų ir būkim biedni, geriau būkim aišku ne biedni, būkim turtingi, bet teisingi ir tikrai taus, rezultatų nebus. Tai kad kažkas kiš galvą į kilpą už 300 tūkstančių ar už 200 tūkstančių, nergi sunku tikėtis ir man atrodo, kad ir Briu labai norėjo būti ir likti Lietuvos rinktinės treneriu, bet matom, kad vykdomasis komitetas tam pasipriešino, nes kiek aš suprantu, tai kad vykdomasis komitetas jo nepatvirtino. Buvo posėdis ir jis buvo, nebuvo patvirtintas nacionalinės rinktinės treneriu ir tada toks, na, buvo. Ir generalinis sekretorius Edgaras Stinkevičius vėlavo į spaudos konferenciją, kuri buvo ir tai nebuvo priimtas sprendimas, kad Briu lieka ir per tą visą laiką grįžta Edgaras Jankauskas, kuris dirbo Saudo Arabijoje kartu su švedų treneriu, kur kartu darbavosi Riteriuose ir jis grįžta ten dėl nesutarimų trenerio su klubo vadovybė. Taip, Stalis ten buvo nutrauktas kontraktas ir jie grįžo į Europą ir Edgaras Jankauskas pasirodė Lietuvoje. Tada, jeigu taip chronologiškai žiūrint, tai Jankauskas susitiko su Briu ir jam buvo pasiūlyta U19 rinktinės trenerio postas. O Briu ir toliau laikėsi savo pozicijos, kad jisai liktų nacionalinės rinktinės trenerių, jis juo norėjo būti. Tikrai, faktas, kad norėjo, žinau, tai tikrai kvaizdu. Nebuvo taip, kad jis jau čia iš bėdos dabar gelbės Lietuvos futbolo. Ne, jis juo norėjo būti, nors jis ar užima ir techninio direktoriaus kėdė, kur ten tikrai, netgi ir paklausiau federacijos vadovų, koks yra jo darbo baras, tai darbo tikrai yra labai Milžinis. Daug, tai, bent kas turėtų faktas, padaryti Milžinis. Ir ką jisai daro. Tai suderinti. Jeigu ypač darai tą darbą ščyriai, kaip sako. Neįmanoma. Realiai yra neįmanoma. Tai, ir po to, kas įvyko, tai įvyko, kai sužinojo, kad kalbėjo Jankauskas su Briu, abudu kažkaip sutarė, viskas tvarkojo, sako, tiek vienam patiko požiūris į darbą, tiek kitam kito. Ir tada perėmė iniciatyvą prezidentas Tomas Danilevičius ir generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius, kad pradėjo derybas su Jankausku, kad jisai grįžtų į rinktinės trenerio postą. Ir tada buvo įvyko du susitikimai. Vienas buvo pirmadienį šią savaitę, tai tada Jankauskas pasakė, kad taip jis norėtų treniruoti nacionalinę Lietuvos rinktinę, o ne U19, ką jam siūlė Vokietis. Tai apie tai buvo pakalbėta. Trečiadienį patvirtino tiek viena pusė, tiek kita pusė. Jau buvo aptartos netgi visos detalės kontrakto, tai yra finansiniai dalykai, visi administraciniai dalykai ir taip toliau ir panašiai. Ir patvirtino Edgaras Stankevičius, kad Jankauskas sutiko su tom sąlygom. Tai jo dabar kandidatūra. Ar kontraktas ilgalaikis ar neaišku? Daugiau negu metai. Tai yra, kai bus dar rungtynės tautų lygoje dėl išlikimo, dėl išlikimo su Baltarusija, kur turėtų matytos, bet neaišku, kaip ten. Iki to laiko, kaip susiklostys, galėsim, negalėsim žaistis Belarusiais. Tai kontraktas mažiau tokios trukmės ir dabar jau po truputį formuojamas trenerių štabas, nes pirmadienį ateinantį pirmadienį vyks vykdomasis komitetas ir bus pateikta Jankausko kandidatūra su visom aptartom sąlygom tvirtinti vykdomio komiteto nariams ir jau bus ir kai kurie štabo nariai bus pateikti. Vat per šią savaitę Jankauskas, na tokia skubos tvarka, pavadinkim, jau pradėjo derybą su galimais asistentais, kurie bus asistentai, vartininkų treneriai, analitikai, fizinio rengimo, na, fizinio rengimo Georgas Freidgimas turėtų Taim. Būti rinktinė, ten klaustukų, kaip ir suprantu, nėra. Apie kitus nežinau, kiek tai galiu įvardinti, žinau jų pavardas, bet dar gal kol kas dar gal neatskleisim, nes kol kas nenori. Nes gali, yra, kurių nori, kad jie būtų štabe, bet jie turi kontraktus su klubais. Na taip, geriau šiaip neskelti, nes jeigu, tarkim, kažkas atsisakys, tada taip, kitas žmogus, kuriam pasiūlys, sakys, kad ai, čia aš jau nebe pirma ar nebe antra opcija. Tai yra tam niuansų, tai bet lygtais viskas krypsta, kad bus suformuotas gal net ir pirmadienio, bent jau na, didžioji dalis. Žinome, atsimename Edgaro štabą. Jankausko štabą prieš tai buvusi, tai aš manau, kad gali būti ir tų pačių, turbūt, kad pavardžių vis tiek žinome, kad na, tas štabas dirbo, kiek pamename, dirbo tikrai gerai, tenais kažko prikipti, kad kažko tai nepadarydavo namų darbų kažkokių ar analizių tikrai negali, pamenu, teko ir keliauti su ta rinktine, tai ten matydavai, kaip žmonės dieną naktį iš esmės sėdi tuose, užsidarę savo kabinetuose ir dirba ir tariasi ir ten neturi laiko net kažkur tai ten pusvalandį į miestą išeiti ar panašiai, ten labiau išeina 10-15 minučių aplink viešbutį, kad grįno oro išeina tada, kai įkvėpti. Su komanda, kai išeini rungtynių dieną, išeini pasivaikščioti, kad šiek tiek prasiblaškyti, tai ten darbas tikrai buvo
buvo didelis daromas, bet aišku, tokio pačio štabo atkarto tikrai nepavyks, ne, nes tai vyriausias Rokas, treneris, dabar Rokas Garastas, jis tai Kauno Žalgirio vyriausias treneris, tikrai nemanau, kad klubas jį išleis, dar būti ir asistentų, nes na, griuvasis darbas pačiame klube. Marius Babravičius kaip analitikas buvo, dabar žinom, kad daug darbo turi taip, irgi, ir Danijoje, irgi, vėlgi klaustukas, kiek jisai galės prisijungti. Na, Igoris Morinas, nežinau tikrai situacijos, kokie yra. Edgaras Jankauskas, kai 2016 metais atėjo į rinktinę, tai buvo kviečiamas Gintaras Staučia vartininkų treneriu, tai jau šitą atmetam, nes tikrai jis ten su Čerčesovu Vengrijoje gyvena, ten jau net nesvarstomas variantas. Buvo ir Tomas Ražinauskas, tada irgi buvo kalbama su juo, bet tada futbolo federacija neleido dėl ten tam tikrų, nežinau, ten kaip ir pavadint dalykų, kur na, man toks vaizdas, kad patys prisigalvojo, tai taip ir nusprendė, kad, kad nebūtų. Dabar Tomas Ražinauskas realiai, na, 99%, kad jisai vadovaus Lietuvos jaunimo U21 rinktiniai bus vyriausių trenerių, tai vėlgi tai realiai neįmanoma suderinti, nes datos kertasi, tai bus formuojamas štabas. Ir, ką žinau, man atrodo, mano nuomonė, tai yra tikrai geras variantas Lietuvai, nes na, visi ir pas Jankauską likę puikų santykiai su futbolininkais, tikrai žinau, kad bendrauja su futbolininkais rinktinės, su senbuviais rinktinės, kurie na, net ir kartais ir prašydavo, kad jisai sako, treneris sugrįžkit ir panašiai. Tai tikrai variantas, Jankauskas na, daug matęs, daug patyręs, tie metai buvo Riteriuose, Saudo Arabijoje, kur ten sakė, kalbėjom su juo, tai sakė, na, patirtis tokia, kad už pinigus nenusipirksiu tokios patirties, kai tenka Saudo Arabijai padirbėti keletą mėnesių. Tai tikrai, ja, šiaip sako, gerai ten sekėsi štalio, kuo vadovaujamai komandai, jie tenais aukštose pozicijose, to žemesnėje lygoje ir tikrai visi šansai patekti į viršų, bet vėl ten konfliktai. Na, tai sako, dabar vėl galima turbūt tiek, galvoti, kiek sako, buvo konfliktai ten kalti. Tokius keturis mėnesius, sako, na, kad tiek su futbolu reiktų dirbti, sako, dar nebuvo mano karjeroje, sako, ten viskas, na, matytis tiek žemesnė lyga, kitas mentalitetas, tai ten turėjo kiekvienam aiškinti asmeniškai ir taip toliau. Ir bet gerai, kiek pamenu, Edgaras Jankauskas arabų kalbos kursus lankė ilgai, tai jam čia buvo gera patirtis ir kalbą išmokti dar labiau pagilinti žinias ir vis tiek kažkiek tai turbūt lengviau yra, kai tu jau bent kažkiek minimaliai gali ar suprasti, ar bendrauti gimtąją kalbą, pasakyti vieną suprasti, kitą žodį. Pagarbą įgauna, nes arabų kalba nėra taip, kad jau labai dažnas europietis. Kokį mėnesį klausai, tik tai nekalbi, klausai, analinė. Neišsiduosi. O po to tu laisvas. Ančiai. Na ir dar kalbėjau su keletu futbolo federacijos vykdomo komitetų nariais. Taip paklausiu, na, neoficialiai, neformaliai, tai neminėsiu šių pavardžių. Kokios nuotaikos yra ir dėl Jankausko vat, paskirimo, kiek šansų, kad jis bus paskirtas ir patvirtintas Lietuvos rinktinės treneriu, tai realiai labai daug šansų. Aišku, kai kas vardina kitas kandidatūras, kad galėtų būti, bet, kaip supratau, vykdomo komiteto narių nuomonė, kad na, visi labai norėjo lietuvių, kad būtų lietuvis treneris vadovautų rinktiniai nacionaliniai ir tikrai vat, būtent vienas iš tokių dalykų, kad ir Briuis buvo na, nepatvirtintas tuo treneriu ir va, čia gerai sutapo tos kelių dienų. Kelių dienų reikalas buvo, kad Jankauskas grįžo į Lietuvą ir tikrai taip, na, savo, kad na, nebus problemų, ten žinom, kad na, 18 metais Jankauskas buvo atleistas, nors turėjo dar metų kontraktą, ten žinom, kad tautų lygoje tada gavom varžovus kaip turi būti, Serbija, Rumunija ir Juodkalnyje, nepavyko iškovot nei taško, bet žaidžiant su tokiom komandom, na, ten sunku buvo, ko gero su rumunais namuose buvo marčiausia taško tada, bet lygom be taškų ir tai buvo vykdomo komiteto narių, kurie dabar jau pozityviai žiūri, kad Jankauskas grįžtų, tai buvo tada irgi, na, tas pasakoma, kad, na, reikia atleisti, kad nėra rezultatų, kad ten mūsų legendiniai treneriai, kurie tik tai savo rezultatus mato, kaip sakant, 87-ais bronzą ir gyvena iki šiol irgi, kaip sakant, sakė atseit, kad vykdomo komiteto nariams, kad jau Jankauskas čia jau viskas, kad jau jį reikia keisti ir taip toliau. Tai vat, matom dabar, kad na, pasikeitė, nes kas buvo po to, ar buvo geriau, kai Jankauskas buvo atleistas. Na, turėjom Valdą Urboną, kurio niekas taip ir nesuprato, ir su žaidėjais bendros kalbos nerado, ir ten nei su žaidėjais, nei su federacija, nei su administracija, nors tai rezultatai buvo ten ir girtus Albanus. Mes apsižaidėm ir kazachus, kurie dešimtį liko, tai buvo tų taškų, buvo pergalių, o po to atėjo Valdas Ivanauskas, na, vėlgi, švelniai tariant, bardakas buvo su visais susipykojas ten ir kaip pasakė ten vienas
iš administracijos, sako, rėkdavo ant visų ir pats ant savęs. Tai visko buvo, dabar grįžta Jankauskas, na, ką žinau, nu, čia rezultatai, kad pagerės iš karto, tai čia net nėra ko tikėtis, nes na, situacija tokia, kokia yra, bet man atrodo gerai, kad lietuvis treneris vis dėlto, na, lietuviai yra autoritetai žaidėjam patiem ir tikrai prisimenu pačias pirmas treniruotės, kai Jankauskas tapo treneriu, tai tikrai visi, na, suprato, kad tai yra vienintelis lietuvis laimėjo čempionų lygą, o dabar dar patirties daugiau, jau žino, kas yra, žino, ko laukti ir taip toliau ir vis dėlto aš dar ir džiaugiuosi dėl to, kad vis dėlto Briūnė liko tame poste, Jankauskas, kaip viskas tvarkysis, dar matysime ateityje, bet kad Briūnė liko poste, aš tikrai džiaugiuosi, nes na, jis turi dirbtą techninio direktoriaus darbą ir dar net šiandien kalbėjau ir su futbolo federacijos generaliniu sekretorium, sakau, kokie pagrindiniai jo yra darbo barai, pavadinkim, tai to darbo ten tikrai yra, ten ir fizinio rengimo trenerius apriepti, ir vartininkų treneriai, viskas ir regionios lygos, ir ten, na, tikrai, ir sertifikavimo visi procesai ten. Na, darbo yra pilna, darbo diena, o kai tu į rinktinę, kai ištrūksti, tu viskas, tu nuo visko turėti trūk. Ta stovykla, kuri būna... Taip, bet dar stovykla, tai stovykla, o dar tai pasiruošta į stovyklą, tu jau turi ateiti į stovyklą jau su didžiuliu pasiruošimu, tai ten nėra taip, kad tu atėjai į stovyklą ir dabar, oi, po 3 dienų rungtynės, tai dabar pradėsim ruoštis, tai skautinimai, taip toliau, ten visi kiti analizės ir visi dalykai jau ten kelios savaitės ir keli mėnesiai dažniausiai prieš vyksta. Be abejo, ir matom, gal gali važiuoti, skrist, kartais reikia žiūrėti žaidėjus, kažkur kaip jie žaidžia. Tai, manau, suprato ir VKA ir mūsų visa valdžia futbolo suprato, kad na, negalima, neįmanoma, ką išnekam. Tai yra nukenties abu barai, vadinkime taip. Ir techninio direktoriaus tas visas darbas, nes kažkas jį turės atlikti, o jeigu ten kompetencijos nuotėjo prastos, tai to darbo nebus, rinktinėje savo ruoštų. Na, ten irgi turi koncentruotis į vieną darbą. Taip, kad rinktinėje jau daug kritikavo mane nuo pat pradžių jo buvimo prie vairo, taip pat manau, kad tikrai ta opcija ir manau, VKA suprato, kad geriau tikrai lietuvis, aišku, ten Dambrausko nepaimsime, Skerla klube, Rokas Grastas klube, ne, na, Edgaras Jankauskas prašomas laisvino, tikrai manau, opcija tinkamiausia šiuo metu. Ne, tai žinai, dar kad ateitų tas Briu ir čia būtų rezultatai staiga ten, ką kalba, ten, taip. Viską atėjo, čia nuneštų, taip. Ten paimtumėm ten Baltijos taurę. Gal, tada tyrėtų visi, tada sakytų, būkit techninių. Gal čia blemba, gal žmogui taip dar geriau, žinai. Nu tai tada tu jau žiūrėtum, bet nu, čia niekas kažkas nepasikeitė. Galų gale mes pamatėm ten ir tie pykčiai, ar ne, ir su tuo pačiu ten Stankevičium. Ir daugiau ten yra pykčių buvę, ten turi jisai savo viziją, aišku, iš dalies turbūt, kad tu esi vadovas, Tu jeigu savo viziją turi, okay, tu jos laikaisi, tai faktas, kad tau turi būti suteiktus, jeigu tau suteikė jau tas pareigas, davė tau į rankas tam tikras funkcijas atlikti, tai na, nuo tavęs priklauso, tai tu kažkiek ir turi ten laužyti, eiti, keisti kažką, tai turbūt du ir yra būdai, arba tu keiti kažką, arba tu ten groji pagal seną sistemą ir kažkur ten tik tai truputį taisai, bet turbūt, kad pas mus, aš nežinau, ar buvo ta labai kažkokia tai sistema, nes ten prieš tai Devildė ką darė irgi ten klausimas didžiulis, kokia ten ta sistema, bet jau net gal neverta prisiminti dėl Edgaro Jankausko, man tik tai labiausiai vis tiek kyla klausimas tas, kiek ilgalaikis tas projektas, nes aš tai labiausiai vis tiek norėčiau, kad ir bet kas būtų, ar tai būtų užsienietis, ar tai šiuo atveju Jankauskas, nes aš irgi manau, kad iš lietuvių, tai turbūt, kad Edgaras Jankauskas yra geriausia opcija apar tų, kurie, na, ten, nežinau, galbūt Andrius Kerla būtų irgi gera opcija, bet jisai nori dirbti klube, turbūt, kad geriausia opcija būtų Valdas Dambrauskas, bet jisai net ir nesvarsto šio pasiūlymo. Skerla ir Dambrauskas vis dėlto yra jauni labai treneriai. Taip, Jankauskas irgi jaunas, taip, vyresnis. Poro metų už jo, Skerlą. 47 tai, gerai. Skerla jis tik pradedantis treneris visiškai. Taip, aš jį puikiai suprantu, kad jam sukaupti patirties, jam reikia klube dirbti kiekvieną dieną. Ir tuo labiau gerai dabar viskas sekasi, klubas auga. Klubas auga, jo ilgalaikės vizijos to klubo pateko į Europą pirmą kartą klubo istorijoje. Tai aišku, nes ne vis dėlto dirbant klube tu kiekvieną dieną dirbi. Ne? Kiekvieną dieną treniruoti. Kiek treniruočių turi, kiek rungtynių ir taip toliau. Visai kita specifika. Susirinkai, ką turi, tą turi. Klube tu gali rinktis, gali dėliotis kažką. Tobulinti žaidėjus galų. Tu susirinki, kokios yra galimybės. Ir viskas, kad pirma, atstatomoji treniruotė, kai žaidėjai sugrįžta iš savo klubų po rungtynių, kas žaidė šeštanį, kas sekmanį, kas iš vis nežaidė, sudėlioji kaip ten krūvius, antrą, trečią dieną kažką taktiškai pasitreniruoja, atstatai ten juos. Viskas, ten toks ir treniravimas, kad na, daug sunkiau ir daug mažiau tu prisilietė prie to futbolo. Ten daugiau tai psichologiniai geras... dalykai, netgi lemia taktikos kažkokios nustatymai, varžovų analizės, visi tie niuansai ir faktas, kad Edgaras tą moka daryti. Žinom, kad tikrai gerai ir sugeba motyvuoti, gerai randa bendrą kalbą.
svarbiausia, kas dar būdavo turbūt prie Edgaro, kad niekada labai nebuvo kažkokių tai didžiulių klaustukų, kodėl ta žaidėjas yra arba kodėl nėra. Ten būdavo kažkokios tai vieni kiti klausimai, bet dažniausiai jie, jeigu kildavo, tai juos ir labai gerai būdavo iškomunikuojama ir atsakoma. Nebuvo kažkokių tai paslapčių, kodėl ten patylima ar kažkas pasakai, tas ten dabar ten nežaidė ta, ar ten šiuo metu aš manau, kad tas žaidėjas man yra geresnis šitoj pozicijoje, geriau atlieka funkcijas. Ir viskas, jeigu treneris tau pasako tuos dalykus, tai viskas yra ir gerai, kaip sakant. Būtent ir buvo komunikacija. Nes visą laiką nebuvo kažkokių paslapčių, nuslėpimų ir taip toliau. Ir netgi prisiminkim, kai buvo Šri Lankos įsiusti du žaidėjai, taip. Tai ir buvo iškomunikuota, kad kodėl? Dėl ko taip, jie buvo. Taip. Ir nes jeigu būtų jie taip tyliai įsiusti ir kažnors sužinotų juos, mums, vėl bet tada būtų skandalas, taip. Ko netrūko pas mus Lietuvos futbole pastovi. Tokių. Ir pavyzdžiui, net manęs vienas iš federacijos atstovų net ir paklausė, sako, kodėl, sako, sporto žurnalistai taip nusistatė prieš tą briu. Man net keistas pasirodė klausimas, kodėl mes nusistatė. Ir tada pradėjom diskutuoti ir nebuvo jokio nusistatymo nei prieš Ivanauską, nei prieš tą patį briu, bet kai tu, na, liaudiškai visi, kai tu laikai kitus durnais, būtent. Tai tada atsiranda tas nusistatymas. Ar mikimauzais? Jis atėjo, taip, išvadini vietinius mikimauzais, bet kaip pats atsistojo šalia aikštės, matom, atėjo iš Liuksemburgo, jis atvažiavo iš Liuksemburgo, Liuksemburgo pakėlės, po to sužinom iš Liuksemburgo sporto žurnalistų, kad ten brius ten nebuvo tos pirmo, kaip sakant, pirmu numeriu, kuris pakėlė Liuksemburgo. Ne pirmasis smuikas. Taip, ten yra ir prezidentas, ir generalinis sekretorius, kurie pamiršė dėl futbolo. Taip, ir ten pridavė ir pilietybų tiem iš Portugalijos kilusiems futbolininkams ir taip toliau. Tai jis nebuvo ten tas pirmas smuikas, kaip sakai. Tai, ir jis čia atėjo techniniu direktoriumi, viskas gerai, čia vat, jau vardą pasidaręs ir taip toliau, bet kai jisai stojo prie rinktinės vairo, tai pamatėm, kad tokių sprendimų. Ir kai tu ateini spaudos konferencijoje po rungtynių su Farerais, nes aš tikrai atrodo daug tų rungtynių matęs Lietuvos rinktinės, tai man su Farerais pirmas kėlinys arba pats baisiausias, turbūt. Arba lygus su, kai Lietuva dabar nepasakysiu, kurie metai 2002-2003 plus minus, kai Stankus treniravo ir kai žaidėm Rumunijoje, kur perėjom tik vieną kartą, centrą perėjom. Vieną kartą. Su Rumunais. Su Farerais. O čia su Farerais. Ir dar Rumunai 2000-aisiais ir buvo geresnį rinktinį negu ten, dabar gerokai. Ten mutų tik pakeitimo išėjo tada tos rungtynėse. Taip, ką mes kalbam, kur vienas garsiausias. Gal buvo pašniojas visgi. Užtraukęs. Ir tu atėjini spaudos konferencijoje sporto žurnalistam, kur galvoja, jeigu čia treneriai Mickey Mouse'ai, tai ir sporto žurnalistai gal tada Mickey Mouse'ai. Ir tu sakai, žengiam žingsnį į priekį. Ir po kiekvienų rungtynių jisai aiškina, kad žengiam žingsnį į priekį. Kur? Kur? Link Valties Fareruose? Kur mes žengiam žingsnį į priekį. Žaidėjai, matom, nesigaudo nikos tvarkaraštis žingsnį žengiami. Tai va tada ir atsiskleidžia. Aišku, ten daug visokių dalykų. Ne? Matėm, kad jisai ten atvažiuoja sertifikuot akademijų, žinom, kad ten jau pasako, kad ir užmigo, užsnaudė žmogus buvo. Na, tokie metodai yra, pavyzdžiui, jisai susisikė su ūsinėje dirbančiu Lietuvos treneriu ir sako, reikia vat, būtinai susiskambinti, va čia yra, vat, reikia apkalbėti, yra pasiūlymas ir taip toliau. Susitarė, kad po treniruotės treneris galėtų skirti laiko pasikalbėti ir dingsta jisai briu, pavyzdžiui. Nepaskambina net. Tai normalioji vakarų Europos valstybė taip žiniasklaida sužinotų, ne, kad skambina, susitarė ir net po to savo darbo nepadaro. Tai tu tą trenerį gal tada tai paskambink 5 minutėm ir pasakyk, kad va, tu esi mūsų ten radarė, vat, ar to norėjom siūlyti, ar ne. Na, keičiasi taip gyvenimas. Čia grįžo Jankauskas, išėjo ten tas Masonė, į Daniją išvažiavo, nors buvo sutarta, kad tu 19 treneris keičiasi. Bet tai tu išliks žmogiškas, dirbs savo darbą, tu pasikalbėk. Jeigu susitarė, kad tu kalbėsiesi, tai ir pasikalbėk ir paskambink. Čia, žinai, Lietuvos futbolo federacijos tai, darbuotojų klasika, pamenam, kai ir su Valdu Trakiu ten buvo atsisveikinta irgi, nei ačiū, nei viso gero ir daugiau tai, buvo. Tais metais ir buvo, Trakys su 19, taip. Net nepasakė, kad ačiū, viso gero, ar aiktų ten esi tris dalis, o 21 Donatas Vencevičius. Nors jau ir aiktų pasakytų, žinai, Urbonas. Tai jau būtų vis tiek taip, kažkoks tai bendravimas. Bent jau tu žinai, kad eik ten esi, viskas. O dabar, na, tikrai. Ir neįsi jau tavo reikalas, Trakys du metus atidirbo, Vencevičius du metus atidirbo, niekas iš viso, kai buvo, tada kviečia Urbonas vieną trenerį irgi, tas treneris sutarė, Urbonas, būdamas vyriausių trenerių, su tuo asistentu jau sutarė, kad dirbs kartu, klubas išleidžia asistentą, dirbs kartu. Po dviejų mėnesių tylos sužino iš žiniasklaidos, kas jau suformuotas trenerių štabas, bet bijo, kur buvo sutarė. Tai va, taip iš kartos į kartą, čia tokios nesaunės ir mes matot, mes taip pripratę, kad pas mus tas bardakas jis visą laik būdavo ten. Jo, jau įprantė, jau tai neatrodo, kad kažkas tai Varanavičius, tai Kvedaras, vis toks bardakai. Ir mums atrodo, čia kad normalus, čia normalus, normalu, čia filosofija Lietuvos futbolo. Tai va tokia situacija, kad tikrai,
žiūrėsim, kaip čia toliau visas klostysis, bet sakau, kaip, kiek kalbėjau, tai tikrai vykdomasis komitetas nusiteikęs, kad patvirtinti Edgarą Jankauską rinktinės trenerių, briu, tada viskas turi skirti visą dėmesį kaip techninio direktoriaus darbų, nes na, per tuos metus, ką žinau, kokie pagrindiniai darbai, na, sertifikavimas akademijų, bet na, ir be jo jau buvo įsibėgėjęs tas procesas daugiau, tai vat, na... Na, aišku, čia nėra tas darbas, kur per metus labai kažkas smarkiai daug pasidaro, bet aišku... Trenerių to viso departamento tą procesą žiūri... Čia turbūt reikia ilgiau laiko dar duoti, bet... perims ir visą tą licenzijų laikymo, kad visi tie kursai turėtų būtent... Ilgas procesas, čia nėra taip, žinai, ten po pusmečio ar po metų matytųsi konkretos rezultatai, taip kad... Tai vat, bet tas yra gerai, kad jis liks techniniu direktorium, o ne rinktinės trenerių, nes vis dėl to rinktinė labiausia matomas dalykas Lietuvoje. Ir kaip jisai ir pats Briu pasakė susitikime su sporto žurnalistais, kad sako, na, jeigu kažkas nepasieks, jūs mane pirminu linčiuosit. Tai aišku, kad jam viešoje erdvėje norint išlikti, reikia rezultatai. Reikia rinktinės rezultatai. Taip, taip, taip. Tai jis būtų daugiausia dėmesio skiręs rinktinį. O U19, na... Mas tiek, na, toks. Ne, tas. Ne. Tai taip. Dėmesys daug ten 100 kartų mažesnis negu nacionaliai rinktiniai. Faktas ir iš dalies galų 19 ir yra visai dar ir gerai tam techniniai direktoriui, ypač jeigu turės ten štabą tokį didesnį, ar ne, tu ten gali kaip tik imti kažkokių žaidėjų, žiūrėti jau kažkokį taikyti modelį, jau kažkokį ar ne, to tokį platesnį paveikslą, tai gal čia ir nėra pats blogiausias variantas, jeigu jam norisi ten tą treniruoti tenais, kaip ir sakai, ten to laiko tikrai yra gerokai mažiau, nors irgi iš kitos pusės vis tiek mes jau dažnai kalbam, kad na, jau mes turim pradėti iš 18-mečių reikalauti rezultato, mes neturim reikalauti rezultato iš 10, ten 12 ar 14 metų. Pasaulio čempionate jau berniukų. Sako, grajų darė. Būtent, tai vat, čia irgi toks klaustukas, kalbant apie Jankauską, tai aš irgi kažkaip pozityviai žiūriu. Man patiko ta rinktinė, kuri buvo tuomet, aišku, rezultatų nebuvo, bet tie rezultatai klausimas, ar čia mes turėtumėm tos rezultatus su Mourinho, ar su Pepu, ar su abiem prie posto čia. Bet porą rungtynių buvo gerų, ten su škotais, taip, su slovėnais, labai gerai, nepaisant draugiškų rungtynių su Rusija ir su Rumunija tada pralaimėtų, tai buvo Baltijos taurė, tai Estus Klaipėdoje tada 2-0 tikrai ir ten žaidimas, ir ten Valtuzino visiškai Estus, ir su Latvijais mes geriau žaidėm. Su Latvijais išvykoje ten ryšiai geriau žaidėm, na teisėjai Estai traukė už ausų ten ir nuošalės ir rankų nefiksavo, ten tikrai buvo užglausus sėmenės, na tik tai Lietuvos rinktinės pralaimėjimas dar Estam paliko šansų laimėjo taurę, tai ten tikrai buvo žiūrėti ir po to atranka prasidėjo tikrai puikiai su slovėnais. Faktas, ten netgi gaila, kad turėjom ten 6 taškus turėti po dviejų mačių. Ten su slovėnais praleidom antrą įvartį paskutinę sekundę. Realinę minutę, paskutinę sekundę. Tada nu, su škotais irgi tas pats. Irgi nulis radėm, tada 84-86 minutę išlyginom. Gal net 89, žinok, bet kažkur man atrodo jau laipam. Nu, bet škotai tada prieš Maltą laimim ir buvom kur? Turnyrinės lentelės antroje vietoje. Žaidimas buvo atakuojantis, drąsesnis, visai kitos sezonos ir visi tie presingai ir kamuolio kontrolė tikrai ten... Su Lenkais Krokuvo išvyko tada 0-0. Kurie galvojo, kad pasismagins. Nežinau, kiek čia galiu atskleisti, nes tikrai toks, na, būdo įdomus sprendimas, kad jeigu mūsų kamuolys, kad iš karto ilgas perdamas, šiek tiek sažai, ilgas perdamas ir sako, eit, kad užlipt, kad nustebint varžovą, kad jį nustebint. Novikovas atsinu 200 sekundę vienas prieš vieną iš jėsų Lenkais, o Lenkai atsivežė, kad ten, na, turiu žvalgų Lenkijoje ten visą laiką, man patraportuoja, kas ten vyksta. Lenkai atsivežė, kad paskutinės rungtynės prieš čempionatą, tai sako, lietuvių sutriuškinsim ir iš karto, kaip povai atstatytom kultinėm, nuvažiuosim į čempionatą. 0-0 ir dar galėjo prasileisti. Tai matom tikrai tada ir Girdvainys, Edgaras Jankauskas surado trečioje Ispanijos lygoje, tada Girdvainys Lenkijoje puikiai sužaidėtas rungtynės, ten traukė viskuo ir galvą vieną ištraukė, kad po to be sąmonės gulėjo minutę ir žinom, kad su PES Glyvica pasirašė tada kontraktą Edinas Girdvainys tuo metu. Tai manom, tas pradžia buvo tikrai puiki, bet aš atsimenu, tas toks lūžio taškas buvo su Slovakais, kai svečiuose tarnavai pralaimėjom 0-4 ir tada Djuricas, slovakų gynėjas, kalbėjo su Jankausku ir teko girdėti tą pokalbį ir jis tas slovakų toks akcentas rusiškai ir sako, mes jau ten užsiknisom žiūrėti, sako, jūsų video, sako, mes po 2-3 valandas jūsų video, sako, žiūrėjom. Tai čia irgi jau parodo pagarbą. Tai būtent. Ir bijojo. Išanalizavo, ką padarė. Novikovas, kai škotijoje apsuko galvas, jie, kad vienas škotas ant užpakalio nukrito. Ir vos netpylė. Tai ten, man atrodo, vos ne geriausias Novikovo rungtynės buvo rinktynė, nors ten jis buvo labai piktas dėl to, kad jam garsuose nesusiklostė, kad yra tais piktas ar škotų buvo. Tai ten, oi, suko karuselę. Ir sako tada, ką padarė slovakai. Prie Arvido visą laiką būdavo du žmonės ir trečias dar saugodavo.
prie Černycho buvo visą laik vienas žmogus ir antras saugodavo. Ir dar slieka. O toliau mes nelabai ir turim tokių kuriančių žaidėjų. Taip, taip. Tai čia visiškai natūralu. Jo, Edgaras Jankauskas, jeigu grįš į rinktinę, greičiausiai taip ir bus, kaip mes čia jau ir kalbame, tai bus tik trečias strategas, kuris grįžta antrą kartą po legendinių Zelkevičius ir Liubinsko. Tas laikotarpis, kurį Edgaras Jankauskas praleido tuomet rinktinėje nuo 2016 iki 2018, buvo 26 mačai, 3 pergalės, 5 lygiosios, 18 pralaimėjimų, kaip ir sakom, rezultatais tai nėra kažkoks, bet tų rezultatų nelabai kažkas įrodė ir galų gale reikia atsiminti, kad tikrai tada tautų lygoje žaidėm, kaip ir sakėjai, sunkioje grupėje, atranka irgi nebuvo tenais lengva žaisti, varžovai tikrai stiprus buvo, tai visi tie niuansai irgi tokie, sakykime, taip... Su anglais tik 0-1 čia. Palaumėjom ir tai keinas, tai baudinį įmušė. Tai, na, aišku, dabar irgi gavom atrankojų varžovus, tai beveik tą patį, ką tautų lygoje tada turėjom, dar plus Vengrija. Jo, dar tokie ir tokie, kur Vengrija atvažiuoja, kur, žinai, ne tie, kur atsipalaidavę atvažiuos, o vis tiek komanda yra gera, bet, nu, čia jau ateities reikalai pasižiūrėsim, taigi... Kita savaitė, ar ne, bus tvirtinimas 30 dieną, berods pirmadienį, tai vat, ir bus žinių ir jau galėsim kitą laidą užtvirtinti, ar kas yra naujasis Lietuvos rinktinis treneris. Top sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top sport, nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na ir toliau keliaukim į vietinį frontą, kaip ir kalbėjom, pasiilgom jau A lygos, pasiilgom jau lietuviško futbolo, netrukus jisai jau prasidės, iš esmės už mėnesio jau mačas Super Taurės, kuris ir atidaro Lietuvos futbolo visą sezoną. Vilniaus Žalgiris, aišku, pradėsim nuo jų, daugiausiai turbūt apie juos pakalbėsim, nes daugiausiai ir žinių yra, kažkiek, aišku... Šitą trumpai apie patį čempionatą, jau patvirtinta, kad Super Taurė paskutinį vasario savaitgalį ir iškart po savaitės, pirmą kovo savaitgalį, tradiciškai prasidės A lyga ir teko bendrauti su generaliniu sekretoriumi Edgaru Stankevičium, kokia yra situacija, nes visą laiką prisimenom, kad na, iki paskutinio būdavo neaišku, kas žais, na tai duok dieve šiais metais. Kas žais ir kaip žais dar būdavo neaišku. Žinom su Jonava, kas būdavo ir taip toliau, ir kad iki paskutinio momento tai vieną kartą nepriėmė jų į A lygą, kitą kartą priėmė ir blogai padarė. Geriau galbūt ir nepriėmė. Tai va, tokia, ir sakė, dabar 10 klubų yra A lygos licencijos siekia, tai 9 klubai, kurie žaidė praėjusiame sezone, yra Alytaus Dainava, kurie laimėjo pirmą lygą. Tai sako, na, pagal viską žiūrint, sako, tikrai tie 10 klubų ir turėtų žaisti, viskas kaip ir tvarkingai, nes jau ne pirmą sezoną visi tvarkosi tą licenzijavimą, Dainava irgi tą yra praėjus, padarius, nebus taip, kad prisimenu, kaip prieš 2 metus jie žaidė lygo, tai gavo minus 2 taškus ar minus 3. Minus 3, ir paskui tie 3 taškai jiems ir trūko. Taip, taškų trūko, nes pavyzdžiui, jie nedarė audito, nes pirmai lygai nebūtinas buvo tas pilnas auditas. Dabar, sako, šią savaitę jau turiu pateikti visi audituotus duomenis, viską, ir sako, pagal dokumentų pridavimą, kai sako, na, realiai eina viskas taip, kad visi įvykdės jos licencijavimo reikalavimus, tai vasario 6 jau patvirtins visi, kas gavo licencijas, jeigu kažko trūks, tai bus dar apeliacija, dar po savaitės vasario 13, jau tada turi galutinai paaiškėti, tai va, tas yra gerai, kad, na, realiai vos nemėno dar lieka iki čempionato, kad jau žinos, bet sako, realiai vasario 6 turi žinot visi, nes, na, sako, neturėtų kilt problemų, visi kaip ir tvarkingai licencijavimo reikalus varkosi. Tai, jo, tai yra tam tikri etapai, tos datos, kada po truputėlį turi teikti. Vasario 6 ir vasario 13. Sporto kriterijai, ten finansiniai visi. Sakė, dabar liko vat, finansinius visus šituos pasidaryti. Kas jis, sako, iš esmės svarbiausiai? Realiai taip, nes negali žinot, po to nebaigs čempionato, tai kas atsakys už tai. Tai va tokia situacija yra dėl tų su licenzijavimu. Vilniaus Žalgiris, turim atstovą Vilniaus Žalgirio. Žydrūnai tenka prisidėti prie komandos ir ruošimo ir visko, tai kaip sekasi vilniečiams, kaip sekasi jaunimui galų galiai įsilieti visą laiką įdomu ir ypač Vilniaus Žalgirio tikrai turiu nemažai artimų bičiulių, pažįstamų, kurie visą laiką nori vis daugiau jaunimo matyti komandoje, nori, kad tie jaunuoliai įsilietų į komandą, tai kaip sekasi galbūt ir tie procesai ir kaip sekasi naujokams, kurių irgi turime 3, Jukis Karašima, Paulius Golubickas ir turbūt, kad mažiausiai Lietuvos futbolo gerbėjams žinoma pavardė, tai yra Bilalas Sebaihi, žaidėjas
Alžyro kilmės, alžyrietiškos kilmės, bet Prancūzijoje didžiąją savo gyvenimo dalį praleidęs. Na, paskui, aišku, tos klajonės buvo gana didelės karjeros. Juk jis Karašima du sezonai Hegelmane, ten jau viskas su Japonu daugiau mažiau aišku. Paulių Golubicką, aišku, pažįstame turbūt, kad labiausiai iš jų trijų naujokų. Man kas krenta akis, kad Žalgiris per pastaruosius 10 metų gal nebus išsaugojęs tiek daug žaidėjų iš praėjusio sezono. Nes visą laiką būdo daug permainų, žinom, kad ir po praėjusio sezono, kas buvo kalbama, kad Ajusi turi kontraktą ir viskas dar lietuvių. Buvo daugiau ir, man atrodo, Milinkovičius turėjo 3 metų. Dauguma tapo laisvais agentais ir galėjo keliauti kur nori ir tikrai žinau, kad Lenkijoje ten buvo siūloma, nežinau, 3, 4, gal 5 netgi žalgiriečiai lenkų klubams. Tai buvo ir peržiūrėse, kad ir tikrai, bet kad tiek daug įsaugotų, tai tikrai na, man šiek tiek buvo net ir netikėta ir įsaugojo ne tuos antraeilius futbolininkus, bet kaip Goropsovas, kaip Gertmanas. Urega. Tikrai man krito į akis tas, kad įsaugotas tas komandos brandulys, ko dažnai nebūdavo. Na, gal iš vienos pusės ir sunkiau išlaikyti, kada Europoje jau po truputėlį esi matomas, kita vertus galbūt ir lengviau. Taip, kita vertus ir lengviau, nes tie žaidėjai buvo ir matė, ne, kas buvo, mato klubo vadovybės požiūrį ir galbūt ir žino, kas jų laukia kitamet. Keisti klubus, kaip kelių žaidėjų atveju, na gerai, gausi ten galbūt dvigubai daugiau, neaišku, ir gausi vietą startinės sudėtyje, ne, ir ten prasida vėl dėliojimaisi, kaip ten adaptuosiasi, kaip kas aplinka pradeda ir žaidėjai skanuoti, tada galbūt pasirinkti tą variantą, kuris, na, gal šiek tiek pagerintas, vadinkime, yra, ne, vienam kitam žaidėjui iš po praeitų metų pratesiant kontraktą, bet esmė ta, kad tu jau, na, apšileši kojas, tu žinai, nuo iki Z viską, ne, toj struktūroj, į mieste galų gali, kas irgi yra svarbu, ta buitis, vadinkime, jeigu jį tvarko, jeigu tavo šeima komfortabiliai jaučiasi, jeigu tavo vaikai ten laimingi patenkinti. Ką dabar tavo Goropsovas pratęsęs kontraktas, sako, čia su žmona mum patiko. Taip, o dabar tu iškelk visą savo šeimą, tau galbūt aikštė ir aplinka iš tėvus gerai, bet bus blogai šeimai. Ten patikėkit manim, taip. Po mėnesio, po dviejų, žiūrėk, kad tavo sportinė forma krenta, taip, nes tu... Tai Marija Manchesterė. Tai apie ką, tai mes šnekam apie tą klimatizaciją, ten reikia laiko, ten mes pamirštam tą kitą pusę, kuri nematom, tai yra šeima. Nes, na, paprastas posakis, mano šeima, mano tvirtovė. Ir kartais aukoja tuos pinigus milijonus, nu, čia ne milijonai Lietuvoje, bet esmė ta, kad tu kartais aukoji tą sportinį rezultatą, finansus, kad tu gali saugiai turėti, bet pasirinki galbūt mažesnį variantą, bet su mažesne ta skriauda šeimai. Tai va čia yra tie dalykai, kuriuos galbūt na, tie žmonės, kas tik stebė, kas čia vadimanėje Liubičius išvažiavo, ten dar kažkas, ar kažkas atvažiavo, tai nėra taip paprasta. Ir tie žmonės, jau, kurie matė ar futbolo, ar kur turi šeimas, turi augančius vaikus, jiegi galvoja, kad na, nežaisiu už dar 10 metų to futbolo, jeigu tau ten 31, 32 metai, tai žiūri vėl į tą socialinę terpę, kaip ją užkimšti tau, kad būtų viskas komforto zonoje. Taip kad manau, tie apsisprendimai ir tai lėmė, kad tarsi sąlygos ir geros, arba dar šiek tiek geresnės, tu viską žinai, viską turi, kodėlgi ne. Taip pat ir tas niuansas galbūt išsaugojo tą brandulį, vadinkime. Kitas dalykas ir žaidėjai labai svarbu. Jeigu tu lieki, tai palauk, blemba, ir aš liksiu, nes man su tavim buvo gera treniruotis, gera žais. Lieka trečias, ketvirtas ir tu supranti, kad tu žaisi tą futbolą. Visi susiskambinėjo, palaiko ryšį. Taip, ir klubas, aišku, ir manau, ir tai aišku, ten reikia lenkti galvą Vilmai dėl to darbo, ko mes irgi nematome, kiek skiria laiko, kiek energijos, kiek, na galų gale, dėlionės visos, ne, ką pasilikti, kaip pasilikti, kokiu būdu. Taip, kad čia tikrai yra didelis milžiniškas darbas ir klubo vadovės, kad liko tie pagrindiniai žaidėjai, tas stuburas. O apsilipdyto, ką minėjai, tie trejetas futbolininkai, kurie dabar atėjo, na, Paulius yra pavyzdys to profesionalumo, kuris jau aš atvažiuoju tarsi anksti, ten iki ten dirba ties valandai su trupučiu likus. Pauliukas jau rūbinė, jau ten raičiojasi, tampuosi, šalia jaunimas, tai taip ir tampi tuo žaidėjų, kuris bus reikalingas komandai, kuris tikrai žais, na, pirmų numerių, vadinkim taip, savo zonose, galbūt tems komandą. Galų galia pažįstama su treneriu, kas yra labai svarbu. Taip, kas labai svarbu. Taip, kad tikrai viskas svarbu. Na, jaunimas savo ruoštų, tai jiem, aišku. Aš tai labai labai džiugiuosi, kad Golubickas grįžo į Lietuvą. Jam taip, čia bus gerai, nes, na, duok Dieve su sveikata, kad viskas gerai būtų ir kad gautų žaisti. Jiem reikia dabar žaisti sezoną. Mes atsimenim dar ir kalbėjom, kaip iš Suduvos išvažiavo, sakėm, kad gal dar vienais metais
metais šiek tiek per anksti, nors tada irgi į gerą aplinką važiavo pas Dambrauską, pas Nikoličių. Plius, aišku, ta nelaimė, tai žandikūrį sulaužė rungtynėse. Ir dabar buvo Balstogės Jagelonija, jo domėjos ir buvo, na, taip parti, bet ten irgi Jagelonija turi tokių problemų finansinių, tai matom ir Černychas paliko Balstogę, lietuvišką miestą Lenkijoje. Tai gerai, kad jis grįžo čia, vis dėlto Lietuvoje, na, tu visai kitaip į tave žiūri, plus tie trys lietuviai turi žaistą lygoje, tai manau, kad jisai čia atsigaus ir matysim Paulių tokį, kokį ir norim jį matyti. Aikštėje. Ir Paulius grįžęs į Čekį, susirinko komandą, jau buvo ganėtinai tikrai solidžioje geroje kondicijoje, tai yra jis ruošys. Tas vėlgi rodo jo profesionalumą ir norą čia suspindėti pačiomis gražiausiomis spalvomis, kad aišku ir klube vienas iš lyderių, ar rinktiniai taip pat taptų vienu galbūt iš lyderių. Taip kad čia Lietuvoje, kaip minėjai, jam gali būti tas toks, na, sucementuotas fundamentas, nuo kurio bus lengviau atsispirti į viršų. Na, ten trumpai apie jaunimą, tai tikrai nemaža dalis Žalgirio B futbolininkų treniravosi, kadangi po truputėlį tik suvažiuoja tie vadinkime mano vyrai suaugę žaidėjai. Taip, taip. Bet jaunimas ne iš kito, iš konteksto tas žygu ir Vladimirui Čiburnui patiko jaunimas. Na, guglė įvarčiai. O, sakiau, kokį pūkštelį į dainavos vardus. Taip, kad tikrai jau neaišku dar, na, kaip, galbūt tikrai atstos dar metus ar daug Ropsovo, ar ten Oreguas, viskas suprantama. Bet faktas tas, kad, vadinkim, taip žaliava yra vietinė žaliava, kurią, na, reikia ne ir kitoliau lipdyti ir patruputėlį. Na, taip aš žiūrėjau jaunimo, gražaus augai jaunimo, tai duok dievę, kad jie užsikabintų už to futbolo. Žinau, kad kai kurį jaunimą vilioja ir Lenkijos klubai garsus ir norėjo išvažiuoti į peržiūrą Lenkijoje. Tikrai jau kalbam apie pačius klubus Lenkijoje jaunimo, tai matom, bet čia Burnas tikrai irgi sveikintina žingsnis, kad jis pasitiki tuo jaunimu ir duoda, nors ir draugiškos rungtynės prieš sezonės, bet tu tam jaunuoliui parodai, kad tau dirb, nuo tavęs viskas priklauso ir tu būsi pastebėtas ir tu gausi žaist. Tai tas irgi džiugina, kad na, to jaunimo, nes mums reikia, kad auktų, nes pakalbėsim ir vėliau, kur mūsų sembuviai dabar klubus keičia, tai dėja situacija yra tragiškai Lietuvos futbole, tikrai. Prieisim prie to. Nemanė Liubisavilevičius, turbūt, kad ir Renanas Oliveira turbūt tokios didžiausios, ar ne, nesėkmės, pavadinkim, praradimą, ir ne, ypač Liubisavilevičius turbūt, kad labai norėjusi išsaugoti, bet buvo ir Vilionis iš Sakartvelo, paskui nutupė visgi gimtinėje Liubisavilevičius nuo Visado Vojvodinui rungtyniaus kitą sezoną, taip pat nutraukti kontraktai, pasibaigė kontraktai ir nepratesti, jie buvo su Tatomirovičiumi, su Tadičiumi, su Silvestru, kur turbūt buvo aišku, kad jau žaidėjai savo atidavė ir jau ir praeitas sezonas. Tokie labiau našta buvo turbūt klubui tam tikrai ir finansiniai, negu kažkokia labai didžiulė nauda iš šių futbolininkų aikštėje. Adamsas Olubi išvyko, kuris buvo jaunas žaidėjas, bet neatsiskleidė taip, kaip tarkimo Javusis, ar ne, nors planas buvo panašus, turbūt, kad tame klube. Na ir taip pat greičiausiai, kiek suprantu, neliks ir Paveličiaus su Čerėme, nors jie dar kontraktų su kitais klubais neturi, bet kol kas su komanda irgi nesitreniruoja, nejuda, bando savo laimę kažkur kitur, Oliveris Bufas taip pat išvyko, tai vat tokie turbūt didžiausi pasikeitimai Vilniaus Žalgiryje ir turbūt, kad labiausiai reikia dar tų atakuojančių saugų ir vidurio gynėjo, ar ne, pozicijoje kamšyti skilės. Ne, tai vyksta ta linkme darbas ir jau lopsikmadienį įstėdė Žalgiris į Turkiją, tai... Bus ten žaidėjo, ar ne, į peržiūrą taip pat. Žiūrėsim, kaip ten iš tikrųjų viskas susidėrios, ar net iki, ar ten, pasižiūrėsim, bet faktas tas, kad, na, komplektacija dar nebaigta. Faktas. Toliau galbūt labiausiai norėtųsi paliesti Sūduvos reikalus, ar ne, kurie yra tokie, jeigu čia kalbame apie Žalgirį, ir atrodo viskas pakankamai pozityvu, ar ne, daug žaidėjų saugota. Minėjom Gorobcovą, Gertmano turbūt išlikimas klube čia yra. Man tai vis dėlto Gertmano ir pačio Dukos, nes buvęs vartininkų treneris Samuelis pasakė, kad sako, Duka toks jis atrodo, kaip net ir atrodo sutvertas antrų vartininkų būt, bet to konkurencija labai reikalinga ir Gertmano išlaikyti. Patikėkit manim, dabar vartininką įsigyti, na, tikrai gana sunku, tu nežinai, kaip jisai įsilies į komandą. Tai yra pirma. Gertmanas jau turi patirties Europoje, ne? Dabar jau subrendo toks kaip vartininkas. Manau, kad rinktiniais turi būti numeris vienas, ko prie Brių nematėme. Ne? Tai tikrai išlaikyti tokį vartininką, kuris jau žino, jau trečias sezonas jam bus Vilniuje, kuris viską žino, tu jį žinai jo galimybės. Na, svarbu nepakelti. Komanda pasitikė. Neužries nosies, svarbu toliau dirbti treniruotėse ir vat, parodė tokį patį sezoną, ką jis turėjo. Tai tikrai, nes sutikim, kad na, Žalgiris Europoje žaidžiant prieš bet ką nėra favoritas. Taip, ir nuo vartininko žaidimo labai daug kas priklauso. Prisiminkim Gertmano momentus, tai jeigu ne kai kurie ten momentai, tai Žalgiris kažin ar būtų žaidęs grupėse. Ir taip toliau, tai tikrai ir tose pačiose grupėse kiek dar ir grupėse iki intrigai iki paskutinio turo buvo irgi nebe Gertmano kalties, kabutėse pavadinkiu. Tai tikrai šitas išsaugojimas, aš tai nesakyčiau, kad
na, su Gorobcovu galima lyginti, o gal net ir pasvarbiausias. Gali būti. Aišku, man šiek tiek galbūt keista, kad liko jisai komandai vis tiek po tokio sezono. Didžiulį klaustuką ir tu gali turėti dar geresnį sezoną, ar ne? Va čia yra didžiulis klausimas. Ir tada, jeigu turėsi jau šiek tiek blogesnį, tai atrodo, kad na, kažkiek ir tavo akcijos bus blogesnis vėl išvažiuoti. O amžius jau vis tiek nėra, dar yra jaunas kaip vartininkas, 26 riberos, ar ne? Tai dar viskas kaip ir tvarkoja, dar turi to laiko, bet irgi užtemsi dar vieną, du sezonus ir jau irgi klaustukai. Tai man čia toksai tai, atrodo, kad ir sužaidėm grupėje, bet grupėse kiek žaidžia konferencijų, kiek klubų žaidžia. Ne, faktas, tai vis dėlto bet... lietuviai nėra taip vertinami kaip kitų šalių futbolininkai, tai manau, kad na, tikrai nebuvo tokių pasiūlymų, jau būtų buvęs geras pasiūlymas, jis būtų jo, jam neatsispyręs. Nu, turbūt, dabar... ten buvo, aš kiek Izraelį, žinau, buvo Izraelyje geras pasiūlymas finansiškai, bet tas klubas galbūt ir nėra taip įspūdingai žaidžiantis, tai galbūt tas atbaidė, kad ten tikrai Europo greičiausiai pozicijų tikrai nebūtų iškovota. Kitas dalykas gal ir tas kontraktas. Žinai, dabar dar dėl to dar lietuvių klubai, kiek man teko kalbėti ir su Žalgirio kai kuriais žmonėm, dabar dar dėl to kai kurie kontraktai nėra pasirašomi, nes dar yra 4 dienos, kol atviras yra langas ir be abejo visi dar stengiasi įsitvirtinti kažkur tai aukštesnėse lygos ir tuomet, kai jau užsidarys tas langas, tuomet tie žaidėjai, kurie nepasirašys, kurie galbūt yra ir tikrai neblogo lygio, bet tiesiog na, negavo tų kontraktų, ko jie tikisi, tuomet jau jie gali atsidaryti ir Žalgirio rinką ir tuomet jau jie ir pigesni tampa kažkiek tai, nes be abejo jiems reikia kažkur žaisti, o ten jau tu kaip ir kontrakto nebeturi. Tai va čia visą laiką Lietuvoje yra laukimas ir aš manau, kad tie tokie ir ypač tos žemesnės komandos pradės pildytis labiau jau vasario pirmoje pusėje negu dabar ir faktas, kad ir tada atlyginimus tau reikia mokėti, čia sausi dar pataupai, nes nemokė atlyginimų, Žalgiris jau su nemažai žaidėjų kontraktus turi, tai turi dar ir už tą mėnesį mokėti, tai čia vėl gaunasi. Ką tik gavome laišką, kad Riterius papildė 28 metų Stefanas Filipovičius ir tapo antru tarp sezono naujokų, vidurio gynėjo poziciją žaidžiantis serbas. Tai, vat, tai matom, bus pildosi eigoje, sakykim taip netgi. Jo, ir toliau gal apie kitus klubus mes šiek tiek ir pakalbėsim kitose laidose, nes ir laikas negu minis, dar turim šiandien nemažai temų ir kol kas ten ne visuose juose ir ypač tuose antroje lentelės pusėje, tai ten darbų vyksta, peržiūroje žaidėjų yra, vat ir tas pačias rungtynės tarp Žalgirio ir Dainavos teko gyvai stebėti sportimus. Maniežė, tai tikrai Dainavoje yra ir tokių labai linksmai judančių vyrukų ir Brandolys nuo praėjusių metų ten iš pirmos lygos tikrai neblogas, yra ir jaunų žaidėjų, tikrai elitų, žinome, kad elitų futbolo. Kada elitų futbolininkų trūko. Taip, tai va būtent, tai tikrai kol kas tenais atrodo viskas labai pozityvu ir kad Dainava nebus praėjusių metų Jonava ir tai aš galiu 100% garantuoti, galų gale žinome ir Hamuličiaus istoriją, pasirašė jau su Tulūzos klubu kontraktą, ten perėjimų suma nemaža ir ten apie 600-700 000 kalbama, kad turėtų nubirėti Dainavos komandai, kalbėjau čia vakar po rungtynių šiek tiek gerai, su... komandai, o ne... Tai va, būtent, kalbėjau su vadovu, tai jisai taip pozityviai žiūri, bet sakė irgi, kad ten su Lenkais reikalų yra, Lenkai ten kažką kalba, kad mes jau čia ne PVM mokėtai, tai ten šiek tiek mažiau jau ten, na, jau žinai, prisideda visi niuansai. Kada Lenkas nesistengia išdurti lietuvių? Ne, Lenkai... Dar stebėsi to. Nu, žinai, Lenkai dabar ukrainiečiams daug duoda pagalbas, negaliu nieko skūstis. Vienintelis aspektas, kur Lenkai šiek tiek pasikėlė mano akysi. Rehabilitavo, tai net ne šiek tiek, sakyčiau, akysi pasikėlė labai daug, ir, bet jo, galim pajokauti. Apie kaimynus visi jokauja ir čia yra sveika. Pas Lenkas, matai, PVM'as 23%. Bet ne viskam. Žaidėjo mėsai mažesnis, man atrodo, 6%. Tai dabar Kamuličių kaip kilogramais pardavė Lenkai. Gyvas svoris. Tai geras klausimas, tai va, reikės aiškintis dabar, koks ten tas PVM'as, kai žmogų parduodė. Na, bet kažkiek pasieks pinigų. Tikrai pasieks kažkiek pinigų Dainavą, tai nes žinom, na, Dainavą tai yra labai svarbu, nes žinom, ten su tuo meru, kai užkrito tas šalmas po gaisro, ten padangų gamykloj, padangų ten ne gamykloj, o tam visam garaže, sandėlį. Tai kai užkrito šalmas kita pusė, tai kažkaip su futbolu ir neatsisuka tas šalmas. Ten bet dabar aš iš Alytaus girdėjau, kad prieš rinkimus, tai ten pažadu daug, jau sakė, ir tas duos pinigų, ir tas. Jeigu visi trys kartu duoda, tai bus jau vos ne Žalgirio biudžetas. Kolis reiktų sportui, tai kad kiekvienais metais rinkimai būtų. Kas pusmetį. Tada,
bet ten būtų vat, tik prieš sezoną rinkimai. Dar antrieji vulpsai kokie atsirastų. Tai, jo, tai tas ir yra tiek pinigų, virš, apie 1 300 000 tiem sukišta Dzūkijai Alytaus, kur va, dabar paėmė, perpirko, nu, dabar žaidžia, kitais metais nebebus Alytuje. Tai, vat, o futbolas, tai sveiks valio, kažkada skaičiau, kurie sužaidė virš 20 ar 25 rungtynių Lietuvos nacionaliniai rinktinė. Tai Alytus, kiek esu, man atrodo, vos ne antroje vietoje buvo po Vilniaus, kiek užšukdė futbolininkų rinktinės. Tai ten visą laiką buvo futbolas, to krepšinio niekada nebuvo, kol negrįžo Tomas Pačėsas į Alytų. Tai, tai va, tokia stadija, tai tikrai, va, tie pinigai tikrai pagelbėtų Dainavai ir jeigu dar su savivaldybė ras bendrą kalbą, tai tikrai, tikrai, tikrai ten viskas yra. Stadionas yra, futbolininkų yra, sirgalių yra. Tai tikrai manau, kad Jonavos scenarius aš labai tikiuosi, kad tikrai nepasikartos, net nepanašu į tai. Ir manau, kad nėra variantas, su Džiugu, su Banga, su Šiauliais Dainava tikrai gali kapotis dėl, dėl tokių. Na, Šiauliai žiūrėsim. Šiauliai kol kas labai neblogą veiksmą daro ir tokia irgi viena iš komandų, kuri išsilaikius beveik ir visa. Ir dar su Dainava gali kapotis ir gali, tai yra Marijampolės Sūduva. Tai va, va, tai aš norėjau perėti prie Marijampolės Sūduvos, nes gal sakau kitus klubus vėliau paliesim, bet Marijampolė norisi apkalbėti, nes na, žinome į kalbas apie tą pardavimą, ar ne, kuris ten turėjo įvykti, bet paskui, kai jau buvo paviešintas pardavimo detalės ir paaiškėjo, kad ten gal ir slepiasi kažkur tai Žydrūno Buzo ilgos, ar nežinau kokios ausys išlindusios toj situacijai. Tai, kaip sakant, tas pardavimas kaip ir sustojo ir dabar atrodo, kad Vidmantas Murauskas jau po truputį įmasi tam tikrų veiksmų ir klausimas, ar parduos tą klubą gal ir vėl kalbėjo jau ne pirmą tarp sezonį, bet greičiausiai, kad ir vėl teks jam vežti tą naštą, kaip sakant, ant savo tikrai tvirtų pečių. Kada šį pernai ir užpernai sulaukė 60-mečio jubilėjus, jis sakė, kad jau nu, noriu, sako, šiek tiek ir pavardų, nes na, tikrai ilgus metus jis išlaikė tą Sūduvą ir visko buvo Sūduvos, žinom, kad kelyje buvo, kad irgi nepateko Europos turnyrus, negalėjo rengti ir stovyklų užsienį ir taip toliau, ir tos, bet tos injekcijos iš, iš UEFA tikrai sunku išgyventi Lietuvos klubu ir tau kovo dėl, dėl aukščiausių vietų, bet matom po to ta, na, tas visas valdymas išaugo tai, kad 3 metus iš eilės buvo Sūduva Lietuvos čempionais ir puikus žaidimas buvo ir Europoje, ir žinom, klubus, kur ta, tokius klubus apžaisdavo, kur ten tas klubas už milijoną gali vieną žaidėją nusipirkti, tai tikrai buvo puikių, puikių tų rezultatų ir pilnos ribūnos ir taip toliau, bet antras sezonas matėm ir pernai jau tos kalbos suaktyvėjo, kad jis nori parduoti klubą ir matėm, tai net nešė geriau rezultatų, nes komplektacija buvo vėlyva ir daug žaidėjų irgi, na taip, pavadinkim, na, nėjo į Sūduvą dėl tos neiškumo, liko dabar už Europos borto, vėl pardavimas, bet, nežinom, nežinau, žiūrovai, kas nežino, tai ta yra tokia nuostaka, kad nu, prie Sūduvos neprileis Žydrūno Buzo per patranko šūvį ir nors tu ką, nors ir turi Buzas VIP tribūną savo sektorių, ten tokį Sūduvos stadionę ir lankosi tribūną, bet vis dėlto neprileis ir tikrai nežinau tų peripetijų, bet komanda ne tai, kad pradėta komplektuoto, visiškai iškomplektuota ir Marijampoliečiai patys išėjo kaip Matulevičius, visi, na, įsivaksė visi kas Beneto, kur. Matulevičius, Osmendi, Urbys, Kuliam bombo ir taip toliau ten paliko ten komandą. Nieko, neliko nieko komandoje ir kalbėjau, pasirodė žiniasadoje, kad Marius Stankevičius yra pretendentas treniruoti, ten. Kalbėjau su Marium Stankevičium. Jisai patvirtino, kad buvo pokalbiai su Murausku, kalbėjo apie tai, kad yra galimybių ir pas Marius Stankevičius taip, na, kaip ir rodo susidomėjimą, ar sako, man būtų įdomu, sako, bet su sąlyga, kad, na, būtų tai yra projektas, kuris tas testinis būtų, kad viskas būtų, na, normalus, visi darbiniai santykiai ir taip toliau, ir sako, Sūduvai pačiai reikia įsispręsti, na, nemažai dalykų, nemažai viską susidėliot, tada, sako, tos darybos, na, gal bus atnaujintos, pokalbiai buvo su Marium Stakevičium, Sūduvos vadovo, kaip klostysis toliau, niekas nežino, nes kol kas matom, na, jeigu kiti klubai skelbė, tas papildė, ten pratęsas kontraktas, ten kažką pasikvietėm, tai Sūduvos matom tik tai ačiū tau, dėkojame tam už žaidimą ir viskas, kol kas komandos nėra, o iki čempionato lieka realiai mėnuo ir tai savaitė. Ten buvo kalbos, kad Sūduva B žais su Žalgiriu C, ar ne? Taip. Bet realiai tai ten žaidė ne Sūduva B, o Sūduva tokia, kokia jinai kokia dabar yra. Nes, na, yra realiai, dalis, realiai ten žaidėjų, apžinai, geresnių žaidėjų taip, nėra tiesiog. Taip, žaidė. Kas yra, ta žaidžia. Tai realiai ten yra Sūduva ir tu žaidi su Žalgiriu C, kaip sakant, na, tai akivaizdžiai parodo, koks yra tavo dabartinis pajėgumas. Faktas, kad pinigų reikės mesti daug, Europos nėra.
čia yra didžiulis nuostolis, tu jau pinigų iš Europos neturėsi, tai tai yra tikrai na, vėl didžiulė finansinė injekcija iš, iš paties Vidmanto Murausko, ką mes žinome, iš jo įmonių valdomų ar ne, kalbama ten yra, kad ir Hikvision galbūt šiek tiek daugiau prisidėtų, galbūt ten irgi ateitų kaip didesnis partneris, na tai galbūt kažkas keisis toje linkmeje, bet na, reikės, sakykime, toje terpėje tikrai padaryti daug, daug žingsnių ir kol kas Sūduvos likimas ir kol kas jos šansai kažką tai rimto veikti, kovoti bent jau dėl Europos vietų yra kol kas na, tokie labai, labai abstraktus, aš pavadinsiu, nes, migloti. Nes kiti tai stiprėja, Hegelman, Kauno Žalgiris, ir kiti ten panevežys, irgi visi taikosi būtent į Europos tas taip, vietas. Taip. Na, tas ketvirtukas nežinau, atrodo jeigu... toks, koks praeitais metais buvo, tai jis atrodo, kad visas stiebėsi į viršų ir dar tie patys ten Šiauliai, tarkim, nu, vis tiek to nusiperki ten, na, prisivilioja atgal ten Mantą Kuklį, Gidijų Vaitkūną, Simoną Urbį, na, tokius lietuvius, ką mes žinome, jis laikė tas patys Šebetūną, kuris praėjusį sezoną puikiai ten jiems įvarčių štampavo antroje sezono pusėje, tai... Man atrodo, Šiauliai irgi atrodo tokia tikrai konkurencinga komanda, Sūduvoje tie patys riteriai, ar ne, dar kol kas taip irgi vaizdas dar labai labai sunkiai nusakomas ir tikrai dar daug neturi, bet na, sakau, apie tas komandas gal ir pakalbėsim labiau kitoje laidoje arba kitose laidose, matydami jau didesnį paveikslą apie lygą, galbūt užbaigsim tuo, kad pranešimai yra ir jau oficialūs pranešimai, kad ir VAR bus pradėtas naudoti A-lygoje, tiesa, nuo vasaros pabaigos bent jau taip akcentavo generalinis sekretorius Lietuvos futbolo federacijos Edgaras Stankevičius ir sakė, kad antroje vasaros dalyje, tai taip reikia suprasti, kad turbūt po tos pauzės, kuri būna ten europinė pauzė Europos. Ir tuomet jau rūpiutį, kai vėl restartuojasi sezonas, tai tuomet turbūt ir matysime VAR, tai na, toks geras žingsnis į priekį, žiūrėsime, kaip tą pavyks padaryti. Visai, aišku, ten bus dar įdomu, tokiais žiūrėk. Ūkiniais, turbūt kažkokiais būdais, nebus taip viskas gal gražu, bet na, vėlgi, jeigu tu įsigysi tą techniką, turbūt jinai veiks, žinome, ir tame pačiame Lietuvos, tarkim, krepšinio lygoje, tai irgi nevyksta viskas ten taip, kaip Euro lygoje, ar ne, bet irgi tie pakartojimai iš tam tikrų rakursų yra, ne visą laiką gal taip gerai veikia, bet na, tam tikras vis tiek tam tikrus sprendimus bus galima priimti. Ir įdomu vis tiek naujovė Lietuvos futbole, matom, kad na, ir kai žaidė rinktinė, ar Žalgiris, ir kai ten bėga pasižiūrėti į sėstį, visi persikrypia, kur bėga čia, kur čia tas varas pastatytas, tai vis naujovė yra įdomu ir gal vis tiek kažkokių daugiau bus kalbama apie futbolą, jeigu ten kažką varas atkeis kažkokius sprendimus ar dar taip, kažką, tai vis iš to ir susidaro futbolas, kad žiūrovą pritraukia. Top sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top sport, nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na, dabar keliausim į tarptautinės batalijas. Top 5 čempionatai vyksta toliau, jau kaip ir minėjom su Žydrūnu pačioje laidos pradžioje, jau nuo kalėdų antrosios dienos Anglai nieko nelaukė po pasaulio čempionato sugrįžo ir daugiausiai tų rungtynių sužaidė. Vokiečiai dar tik tai visai neseniai prieš savaitėlę maždaug pradėjo žaisti, tradiciškai padarė jie ir tą savo žiemos pauzę, tai ten daugiau nei 60 dienų, kai kurie žaidėjai nežaidė futbolo, tai tokios atostogos gavosi tikrai rimtos tiems, kurie nevažiavo į pasaulio čempionatą, aišku, ten buvo ir kažkiek laiko pailsėta, paskui įvairios stovyklos daugiausiai ten šiltuose kraštuose ir ten kažkokie tai draugiški mačai. Na, o Anglijoje šis savaitgalis kaip tik bus tušęs, kalbant apie Premier lygą, bet jau šiandien yra turbūt kad toks karščiausias mačas, kurio dar šiemet Anglijoje nebuvo, šį sezoną dar nebuvo, nes Manchester City su Arsenalu tas mačas, kuris turėjo įvykti pirmame rate, jisai buvo nukeltas ir lygoje neįvyko tas mačas, na ir City su Arsenalu, tai yra Arsenalas yra čempionato lyderiai, 8 taškais pagal prarastus taškus pirmavo jie prieš Manchester City ir dabar taurėje sužais tarpusavyje pirmą kartą, tai tikrai bus įdomu pastebėti, kaip seksis Pepui Guardiolai prieš Artetą, prieš savo mokinį, galima taip sakyti, kovoti, bet Arsenalas, na turbūt pakalbėti reikia apie šią komandą, kol kas labai labai stebina 19 turų, 50 taškų, geriausias klubo pasirodymas per visą istoriją, net ir tuomet tą sezoną, kai su Arsenu Vengeru nepralaimėjo komanda, kai pražygiavo tuo tokiu auksiniu titulu iškovodami, nei karto niekam nepralaimėdami, net ir tuomet per pusę sezono tiek Arseno Vengero tuomet vadovaujami ganeriai nesurinko, dabar atrodo, na, iš niekur, ar ne, komanda, kuri prieš sezoną, kai
net ne visi matė ketvirtį šią komandą. Ketvirtį tai nelabai, man atrodo, ir matė, kas kalbėjo. Na, ketvirtį dar galima taip, buvo, bet... Newcastle'as stiprėja, čia Liverpool'is, Man City jau čia dviem komandom jau iš karto rezervuotos vietos. Taip, jau buvo. Pirmos United dvi, dar. United ir taip toliau. Chelsea su savo investicijom. Chelsea kiek pastovi leidžia ir leidžia pinigų. Na, tai taip, personalas taip labai, atsargiai, netgi Arsenalo fanai taip labai atsargiai žiūrėjo, kad, na, ar pavyks. Ketvirtukas būtų buvę gerai jiems, labai. Taip, taip. Bet ką jie čia žaidžia, tai aš tik sakau, na, trenerio darbe nieko nėra pastoviau už laikinumą. Tai matom, ar Teta realiai trūko ten dar vieno pralaimėjimo. Ir du matai kokie ir būtų jau. Būtų viskas, jau palikęs Arsenalą su skambučiais. Dabar lyderiai ir lyderiai, na, taip užtikrintai, kur Anglijoje, na, to užtikrintumo niekad nebūna, ten pastovi kovos iki paskutinių turų. Dabar 5 taškai pagal prarastus, kaip sakė, 8 prieš Manchester City, kur, na, kažkas nerealaus, tikrai fantastiškas sezonas, ir jeigu jie išlaikys iki galo, tai bus šiandien nemažesnė staigmena, kaip Leicesteris laimėjo čempionatą kažkada, tai tikrai, kad, na, iš Arsenalo, kad jie taps čempionas, tikrai niekas nesitikėjo. Na, iš Leicesterio galbūt mažiau ten buvo tada tikimybės. Gal dar mažiau, bet iš tikrųjų, jeigu pažiūrėtum prieš sezoną ten tos tikimybės, tai aš manau, kad ten labai nesiskirtų. Aišku, Leicesteris dar didesni underdogai buvo ir dar didesnį pilenės istoriją, bet čia irgi, na, dar reikia paminėti, kad jauniausia komanda Anglijos Premier lygoje čia būtent. Irgi daug ką pasako. Dėl to jaunumo aš puikiai prisimenu tą eilę sezonų, kada jau ir būnant Arsenalo ten žmonėm tais fanais, jau juodais fanais, sako, nu, mums neįdomu tas jaunimas, mums reikalingi rezultatai, mums reikalingi trofėjai. Jo, jau tarkodavo. Gerai jaunimas tarkoja, bet, nu, ne Arsenale. Dabar matom tas jaunimas jau, kai ir minėjom, ne kartą subrendo, ne, jau ateina į tą stadiją, kada jau žaidžia. Ir dar plus ta jaunystė, energija, mobilumas. Ir traukia. Tai būtent ir žaidžia, kūrė, improvizuoja. Ir kas man dar labai svarbu, kalbant apie tą to jaunimo kokybės balansą, tai yra praleisti įmušti įvažiai. Prastato, įmušti, praleisti. 16 praleidę, kai Newcastle'as 11. Bet mušė Arsenalas tik tai mažiau negu Manchester City, prie kuriuos jau žinom, kad jie ten ištampuoja tuos įvažius. Tai vėlgi, jaunimas priekyje tarsi viskas gerai. Tai Holandas daugiau už pusę lygos komandų yra vienas primušęs. Holandas 25 įmušęs, tai daugiau negu 9 Premier lygos komandos. Visos komandos. Tai visa komanda tai mažiau įmušė. Už Chelsea daugiau, įsivaizduok, už Chelsea. Bet tai prikuo, tai Holandas muša vienas, o Arsenalė pasiskirsto. 4 futbolininkai ar 3 ten pasiima tą įvarčių sumą. Bet esmė ta, kad jaunai komandai nėra taip lengva apsiginti. Dabar ten per kelias rungtynes galiu išgrįžti, kad Brightonas lyg tai įmušė, kur 2-4 pralošė 2 ir dabar Manchester United. Nes buvo reikėjo per vėl. Tai yra 4 įvarčiai per 2 rungtynės, iš viso pradė 16. Tai vėlgi yra, kaip minėjau, tas puikus balansas, kalbant apie jaunystę, kaip ir viskas tvarkoja, bėga, lekia, improvizuoja, muša įvačius, tačiau kaip komanda puikiai ir ginasi. Ir su tokiu futbolu, ką matome, kur su polėkiu priekyje ir su gnėtinai ramiu užtikrintų žaidimų gynyboje, na tikrai Arsenalas sunku yra numušti dabar nuo to piedestalo. Dar pergalė prieš United, ar ne? Dar prieš United. Kur parodė to tokį čempionišką charakterį. Taip, taip, taip. Ir aišku, dabar, ką minėjai dėl tos rungtynių Manchester City Arsenalas, tai čia dabar, da, taip sudėkim per tą laiką, bus trejos, ne, tarp dviejos Premier lygoje ir šitos rungtynės. Ir jeigu Man City sugebės įveikti, tai dar negarantuoja to, kad tu ir nužingsniuosi, faktas, bet faktas. Gali būti tai, kad šiek tiek gali išmušti Arsenalą iš to pasitikėjimo. Jeigu kaip pavyzdys pralaimė dabar rungtynės Manchester City, po to dar porą eigoje Premier lygos, dar kažkur papulsi kokias lygiasias sužaisi, va tada klausimas, kurioje sezono stadijoje gali prasidėti Arsenalo, na toks ne tai kad birėjimas, taip, sėdimas, kuriuo gali pasinaudoti Man City. Tai čia dabar ta tokia, na, tiesioji tarsi prasidėjo tik tai antrasis tas ratas, ne, ir komandos įsibėgė. Ir kaip pat išlaikys Arsenalas. Kol kas, kaip ir Tautvydas minėjo, tikrai na, smagu žiūrėti, malonu žiūrėti. Ir tiesiog žiūrėdamas, tu matydamas tą futbolą, lauki tų momentų, lauki tų įvarčių. Ir tikrai žinai, kad jų bus. Na, tai gerai, gal neįmušė čia vienas rungtynės už dėlygios. Su Newcastle. Su Newcastle, taip. O visą, irgi ten geriau žaidė. Taip, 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 kad tikrai Arsenalas labai maloniai stebi. Na, aišku, ir tas pats Newcastle'as čia, kaip tik galim pereiti ir prie jų, tikrai irgi komanda, kuri fantastišką sportinę formą demonstruoja, tik 11 praleistų įvarčių po 20 rungtynių Anglijos Premier lygoje, Nikas Paupas jau 12 mačų ir turi nepraleidžia. Pagal pavardės ne pačią geriausią gynybos grandį. Ten atrodo, tu pasižiūri prieš sezoną, Botmanas, Šeras, Tripieras ir Denas Barnas 2 metrų krašto gynėsi. Galvoju, nu, okei, okay, ką jūs čia žaisit, pažiūrėsim, bet nu, prašau. Ir sakėm, dabar ateis rabų šeichai, mes daug
pinigų ir taip toliau, ir reikia, o jie tokie, na, skambių pirkinių, tokių ir nebuvo. Skambiausias pirkinys Aleksandras Isakas kol kas daugiau ant suolo praleido, netgi ne ant suolo tribūnose, nes nelabai žaisdavo dėl traumų. Tik dabar vat, tauriai išėjo ir padarė ten įvartį, jį numetė Žuelintinui į tušius vartus, bet iš principo tai nežaidė, tai čia tikrai... Kur praėjusią sezoną kovojo komanda dėl išlikimo premjerą, tai matom, kaip pasikeitė viskas. Na, sakau, čia sunku nuspėti ir kaip pasižiūri Liverpoolis 9 vietoje, 10 Chelsea po 29. Arba pasižiūri Brightonas, Fulhamas, Brentfordas, 6, 7, 8 tai po pusės sezono. Tai čia kalbėdom top 4, ne, tas top 6, top 6 po to išsiplėtė Anglijoje, o dabar... Top 10? Kur čia kas yra. Ne, tai jau dabar net ir skaičiuojama yra, mačiau jau šį sezoną, kai jau, tarkim, jau prieš kažkokias rungtynės Anglijoje statistika pateikė, kad čia va dabar žaidė Arsenalas su United ir kiek taškų surinko su top, tarp top 6 komandų plus Newcastle'as. Nes jau Newcastle'as jau kaip ir negali neįtraukti, nes nu, trejetukė komanda, kur eina ant čempionų lygos, tai va tie tokie niuansai jau ten apie Liverpool'e, apie Chelsea vis tiek dar kalbama kaip apie tas top 6 komandas, bet kol kas jiem iki to top 6, to tikrai tolokai. Arsenalas, ne, kaip skiriasi ir kaip skiriasi Liverpool'is. Tik visą laiką kalbėjom, Liverpool'is, ten jo, ten šimtus taškų rinkdavo ir taip toliau ir atrodė, na, tai labai pasikeitė komanda, na, ne, nepasikeitė. Paseno. Bet... Sulėtėjo. Šiais metais Liverpoolio pasirodymai paprasti. Pralaimėjimas Brentfordui 3-1, pralaimėjimas Brightonui 0-3 ir lygiosios su Chelsea 0-0. Su turnyrinės lentelės kaimynais. Su tokiais pačiais lavonais, kaip ir jie, žinai. Tai va, tai įmuštas vienas įvertis per 3 mačius. Dar vienas Nunesas, ten Mo Salah, taip toliau, netrūksta mums čia Sadio Mane ir visi bairiai. Matom, kad trūksta, bet aišku, ne ten pagrindinės turbūt problemos. Mes jau čia apie Liverpoolį daug kartų esam kalbėję. Ta vidurio saugų linija, jau jeigu tu matai, kai Baičetičių jaunuolį 18 metų jau klopą stato ir bando parodyti kitiem, kad vyrai jūs čia jau netenkinat, kad jau ten reikia traukti tokius jaunuolius į startinę sudėti, tai jau turbūt daug ką pasako, tai žiūrėsim iš tikro, bet kol kas Chelsea su Liverpoolį labai labai slogiai atrodo Anglijoje ir aišku labai daug įdomių kovų vyksta ir lentelės dugne, kur nuo 14 komandos, kurie yra Leicesteris, iki 20 Southamptono vos 3 taškai skirtumas ir ten kapotinės labai labai rimtos investicijos, ten toliau tarkim Nottinghamas toks pats ten pasižiūri, perka to žaidėjus ten po 20-15 milijonų, Southamptonas įsigyja naujų futbolininkų, vežasi, visi investuoja, nieks nenori iškristi, visi supranta, kiek, taip, kiek iškritimas, kiek kainuoja. Taip, taip. Jeigu čempiončių parungtynės, kur perimas, kas pateks į Premier League vertumą 100 milijonų. Taip, tai kiek tu prarandi tada iškritęs iš lygos ir tau iškritus visą laiką po to daug sunkiau sugrįžti tą lygą negu būna. Be jokios abejonės ir na, tikrai bus labai labai įdomu ir jeigu čia dar kilo anksčiau tokių šiek tiek klausimų ar tikrai čia pati pajėgiausia lyga ar ne, Premier lyga, tai dabar jau tikrai turbūt, kad klausimų nėra, taip dar pavieniai klubai, ten Barsa, Realas, ten Atletico, Bayernas PSG gali priešintis, bet matom, kad net ir italų klubai jau labai sunkiai kažkaip tai ir tie topiniai gali pasipriešinti, kokius pinigus kartais moka vidutiniokai. Ir mes matom, kad Unai Emery iš Villarrealio, iš komandos, kuri praėjusį sezoną žaidė pusfinalyje, prisivilioja ten antroje lentelės pusėje kovojantį Aston Villa, kuri pagerėjo rezultatai atvykus Baskui, bet iš esmės vėl tai parodo, kokį trenerį gali prisivilioti visiškas Anglijos futbolo vidutiniokas ir net žemiau vidutiniokas. Na, čia tas kontraktas viską padarė, kaip pasirašė milijardinį kontraktą dėl televizijos teisų pardavimo ir tada šovė į viršų Anglai, na, palikdami visus kitus ir matom, kad dar ta koronos pandemija, kai visas futbolas sustojo, tai na, tikrai ispanai, ko gero, sunkiausiai iš top lygų išgyveno visą tą periodą ir tikrai susilpnėjo komandos ir žinom, Barcelona kiek finansinių problemų turi, italai taip pat irgi nukentėjo Anglai, kadangi buvo tos, tie pinigai yra už televizijos transliacijas, nes na, ir po to ir buvo atgyvintos tos rungtynės, tai jie mažiausiai nukentėjo ir na, ne vieno, o dviem žingsniais priekyje su finansiniam galimybėm negu kitos Europos lygos. Ispanija šį savaitgalį Realas žaidžia su Real Sociedadu, tai yra antra ir trečia komandos ir tik tai 3 taškai skiria, taip vienomis rungtynėmis tiek Barsa, tiek Realas yra mažiau sužaidę, tarp jų irgi 3 taškų tarpelis, tai viskas dar čia labai arti, bet pastaruoju metu Barsos forma šiek tiek yra geresnė nei Madrido Realas ten Barsa tos taškelius kai kur, nors aišku ir ta pati Barsa ten su Getafe, tarkim pergalė 1-0 nebuvo labai užtikrinta, tiesa dabar taurėje įveikė tą patį Real Sociedadą, nors rezultatas tik
1-0, bet ten galėjo ir daugiau įmušti Barsą pirmame, ypač kelinyje, aišku, ir savų šansų turėjo Real Sociedadas, bet iš esmės turbūt, kad lenktynės galima sakyti, kad yra tikrai atviros šį savaitgalį Barsai Žirona laukia, tai toks irgi derbis Katalonijos komanda, aišku, na, tokiu dideliu derbiu čia nepavadinsi, mini toks derbiukas turbūt labiau, tik tai tuo tokiu lokaciniu atžvilgiu daugiau, bet iš esmės turbūt, kad viskas kol kas logiška, ar ne, ir Sevilla po truputį bando lipti iš dugno, daugiau net nežinau, ką čia dar Ispanijoje galima be pridurti. Na, ten reikia įsibėgėti dar po pasaulio čempionato La Ligos pirmenybėms. Italija, na, man atrodo, kokia, kaip ir Anglija, ten intrigų daugiau negu pakankamai. Ir aišku, Napolis toliau nenustoja stebinti, taip patyrė pirmą pralaimėjimą čempionate, bet tai buvo, na, vis tiek ne tas pralaimėjimas, kur įtakotų. Taip, Interu išvykoje, aišku, ten geriau žaidė Interu komanda. Sausio 4 dieną, bet po to vėl 3 pergalės iš eilės, 12 taškų persvara. Ir kaip nugalėtas buvo Juventusas? Juventusą, kaip nugalėtas, kur, ar aikštėje? Pradžioje aikštėje gavo 5, o už aikštės 15. Ir turėjo. Tai iš tikrųjų, Napolis, na, aš nežinau, tokį žaidimą demonstruojant, na, sunku tikėtis, kad jį pasigaus artimiausiai persvarą, kaip minėjau, 12 taškų Milanas, kuris irgi barsto taškus, 3 rungtynių išilės negali laimėti Milanas. Ir tragiškai dabar Lazio 4 gavo, prieš tai Super Taurėje Saudo Arabijoje 3 nuo Intero gavo. Tai tikrai matom, kad krenta Lazio 2 pergalės išilės, 6-0 toks santykis per paskutinės 2 rungtynės, 13 taškų atsilieka ir 13 taškų atsilieka net 3 komandos, Lazio, Interas ir Roma ir būtent, na, tokios top rungtynės šį savaitgalį, tai Napolis žais su Roma, kur irgi labai svarbus taškai, nes, na, vat, būtent dėl tų 4 vietų dar Atalanta 2 taškais nuo Romos, Intero ir Lazio atsilieka, tai matom, kad, na, irgi toks, na, sambrūzis kaip turi būti, iš kurio sambrūžio iškrito Turino Juventusas, gavo minus 15 taškų ir matom, kad dabar yra 10 su 23 taškais. Nežinau, aišku, ten tų visų peripetijų ir taip toliau, bet žinom, kad, na, Italijos federacija, lyga ir taip toliau ir su UEFA tokiu palaiminimu kalbėjo, kad Juventusą gaudys, bandys tai dėl Superlygos. Dėl Superlygos kūrimo, kad jau taip duotų per achilus, kad jau daugiau nešalginėtų. Rinko tą informaciją. Matom, kad, na, surado, bet matom, kad Italija yra Italija, ne, kiek tų skandalų buvo. O pirmą kartą Juventusas? Ne. Tai va, tai ten įpriima labai griežtas sankcijas. Ir palauk nebūna per Kalčiopolį. Pirminis buvo, kad Juventusai seriją C išmesti, netgi buvo pirminis sprendimas. Po to, ten po tų apeliacijų visokių seriją B teko parungtyniauti ir Buffonui, ir Nedvedu, ir kitom Juventuso žvaigždėm, tokiem kaip Del Piero. Tai vat matom, kad, na, priimti sprendimai ir iš karto įvardinta, minus 15 taškų ir turėk, ir tikrai, na, ten nieks nežiūri už nugaros tų Juventusas, ar senoji senjora, ar jaunoji senjora, yra taisyklių pažydimai, yra baudos, atom Manchester City buvo pašalintas, ane, iš Europos turnyrų, gavo ten milijonės baudas, bet viskas pasikeitė, dabar irgi Juventusas kalba apie tai, kad skuš šitą sprendimą, bet kol kas tik tai 10 vieta su minus 15 taškų ir Europos, man atrodo, kad, na, sunkiai matysi. Na, ten kažkur iki konferencijų lygos gali pristai, paskui su Žalgiriu gal kitais metais sužais. Neblogai visai būtų, kodėl gi ne. Laukėm vis Gemo, ne, pernai. Jo, dabar jau vis galėsim laukti. Na, jo, ten jau bus labai sunku. Atalanta 6 vietoj, 35 taškai, tai 12 taškų skiria ir dabar kaip tik neseniai žaidė, tikrai puikų mačą sužaidė 3-3 Atalanta su Juventusu. Šį savaitgalį Napolis Roma toks centrinis mačas ir taip pat Lazio Fiorentina įdomus irgi. Įdomas bus kapotinis, bet šiaip turbūt dabar jau žiūrint į lentelę, tai aš manau ir matant Milano formą, matant kaip Interas, va kaip tik čia už mūsų ekranuose žaidžia su kiniškais hieroglifais užrašytom pavardėm, kur irgi nesuprantu aš tų variantų, bet viskas gerai. Dėl to ir Empoliui matyt trukdė tos pavardės, tai nuo Empolio sugebėjo namie gauti 0-1, tai matant tuos visus dalykus, man atrodo, Napolis jau ir dar ypač gavus Juventus į tą baudą, kur man atrodo vienintelė komanda, kur gal ir galėjo dar pagauti Napolį pagal savo demonstruojamą prieš tai formą, nors paskui nuo Napolio irgi gavo 5, kaip jau užsakiau. Tai man atrodo, kad Napolis dabar jau gali tik pats pralaimėti kažkaip labai labai subirėjęs, bet aš net neįsivaizduoju, kas ten turėtų nutikti, iškristi masiškai keli futbolininkai. Žaidimo, kažkas, gerą žaidimo demonstruoja, tai, kad išslystų čia 1-0, čia 2-1, 50 taškų po pusę sezono, ant 100 taškų Hebra eina, tai čia tikrai, wow. Tikrai, man primina prieš 2-3 sezonus, kai Interas, kai atsisėdo Narkliuko. Taip, su Conte dar tada buvo. Tai va, tai kažkas panašaus dabar Napolis, kur, na, neįmanoma kažkam sustabdyti.
Na, o stabdo Vokietijoje Müncheno Bayerną. Taip, taip. Nes po pertraukos nėra taip lengva atsigauti. Šiais metais dvejas rungtynės ir dvejas vienas ten prisislidinėjo, žinai. Nagelsmanas ir sako, na, negalim tai žiūrėti, negalim tai barstyti taškų metų pradžioje. Nes, na, iš tikrųjų, tas atrodo visą laik kovoja daug komandų, bet laimi Bayernas tą lėkštę, bet šį kart taip, taip matom, tik tai trys taškai prieš Berlyno Union. Ir toks mačas toks Bayernas su Intraktu, kuris yra ketvirtoje vietoje. Taip, taip. Ir atsilieka tik tai penkiais taškais nuo to pačio Bayerno. Matom, irgi turnyrinėje lentelėje taip susiglaudė nemažai, kaip jau minėjau. Jo, ir dabar šiaip Leipcigas labai geras sportinė forma demonstruoja. Leipcigas keturiais taškais tik atsilieka, kas Vokietijoje tikrai yra daug. Penkiais taškais Intraktas, Dortmundas, Freiburgas, dar trys komandos ir penki taškai. Tai jo, ir tos, pavyzdžiui, Wolfsburgas dabar kelios pergalės iš eilės, Leverkuseno Bayeris su Xabi Alonso jau iškovojo penkias pergalės iš eilės, tai matom, kad tikrai stiebėsi ir Leverkusenas dar bandys ten kažką tai kovoti, o Bayernas tai tikrai, na, sunkiai ten vėl kažkiek konfliktai, ten Serdžas Gnabry ten išvažiavo į mados savaitę kažkur tai, bet Salihamidžius irgi geras. Kai vienas slidinėdamas nusitraukė, ten viskas susilaužo, kas įmanoma, tai ai, nu, įvyko, o kai Gnabry nuvažiuoja pasėdėt, prie podiumo pažiūrėt, kai vaikšto, tai jau problema didžiausia, nu, tai lemia man tokie irgi jau parodo, kaip skiriasi, žinai, vieno hierarchija, vienam kas leidžiama ir kitam, tai tu tam ten atsiprašant protą. Dėl to, kad... Vietoj Rozomerį turėjo pirkti. Turėjo pirkti, tai, ir dabar net aišku. Bayernas, čia visko buvo, ne, ir Livakovičius buvo minimas tarp Bayerno, bet Bayernas ką daro? Kai visą laiką iš konkurentų. Mönchengladbachas sako, blemba, čia prieš juos labai daug taškų prarasdavom pastoviai su tuo Zomeriu, traukia jis ten, davai pasiimam. Tai iš tikrųjų, na, yra ir Sadio Mane, aišku, dar prieš pasaulio čempionatą traumą gavęs nežaidžia ir Hernandezas traumuotas per pasaulio čempionatą Mazruoji, yra tų traumų, bet ten matom visą laik tokių konfliktėlių yra, nes aišku, ten žiniasada Vokietijoje taip apie Bayerną, ten viską iškapsto, ką tik įmanom, ir ten visą laik būna. Taip, bet didžiausia bausmė, žinot, kas būna Bayerno futbolininkams? Vangalas vieną kartą užpykęs tą padarė, dar kažkas buvo. Alaus nedavė. Į Oktoberfestą neleidžia. Tai va, nes jie visą laiką. Tai tas pats, kas alaus neduodžia. Ten būna nuotraukos. Dešelių nei Oktoberfestą. Tu vištų pavalgyt, kur sukasi. Tai visą laiką, tai matom dabar Oktoberfestą nevyksta, tai ir nebijo bausmių. Bet nuo to tik tai įdomiau, nes visą laiką, sakau, Vokietijoje atrodo lengviausiai nuspėjimas. Kaip, bet dabar tai ta intriga. Dabar bus įdomu, Leverkusenas su Borusija žais šį savaitgalį ir paskui Berlyno derbis, Hertha su Unionu, tai tikrai bus ką veikti. O kalbant apie dar paskutinį top 5 čempionatą, tai yra Prancūzija, ten irgi visai vyksta įdomių dalykų. Po naujų metų Paris Saint-Germainas iš trijų mačų laimėjo tik tai vieną kartą, du pralaimėjo, ten kalbama, kad ir su Messi nelabai sekasi pasirašyti naują kontraktą, ko labai nori Paryžius, kad dar bent metam išlaikyti, bet po to, kai laimėjo pasaulio čempionatą, dabar jau Messi gal galvoja, kad visai gal ten į tą Saudo Arabiją pas Ronaldo gal nieko ten tuos derbius sužaisti, ar į kokią MLS-ą įsimest už tuos 100 ar 200 milijonų. Messi labai nori pagerinti Ronaldo rekordą čempionų lygoje, tai atsit, kad na, turėtų likti. Bet žinai, ten daug įvarčių reikia mušti iš tikrųjų toj čempionų lygoje, ten jam tai dar reikia porą sezonų tada likti, tai ten nebent į Barsą tada vėl kur nors grįžti. Ne, sakė, buvo žiniasklaidoje, kad į Barsą negrįž dėl, na, likę, per daug nuoskaudų. Nu ir šiaip jie neturi tiek finansų Barsą, dabar ten kalbama, kad net ir gavė, neaišku, ar galės priregistruoti su naujų kontraktų, ten dabar La Liga vėl sako, kad nu, turėjot mažą, dabar pasirašyt ir vėl viršyje ten tas lubas, tai La Liga dabar nenori gavė, leis priregistruoti. Tai tuoj reikės gavę pusę metų dar ant seno kontrakto pasėdėti. Arba postalu, postalu. Mais pinigais. Kažkur nuleisti, bet paskui, kad nesibaigtų kaip Juventus. Individualios veiklos sporto sutartį. Kad nesibaigtų kaip Juventus, paskui minus 15, žinai. Tai va, o šį savaitgalį Marselis su Monako toks įdomiausias mačas. Trečia, ketvirta komandos, žinome, kad tik trys komandos garantuotai gauna bilietus į čempionų lygą, tai ir reikia dėl jų kovoti Prancūzijoje, tai Marselis su Monako tą šį savaitgalį ir darys, tai tiek turbūt šį kartą rubrikoje negalima praleisti. Top sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Įdomybė rubrikoje šį kartą paliesime vieną temą, kuri irgi yra tikrai svarbi. Kitą savaitę paaiškės, kas taps Lietuvos futbolo geriausias futbolininkas, geriausia futbolininkė, geriausias lygos žaidėjas, geriausias futzalo žaidėjas, geriausias jaunas žaidėjas ir taip toliau. Ir netgi bus išrinktas ir
geriausi Lietuvos futbolo turinio kūrėjai, kuriuose pretenduojam tapti ir mes, reikia pasakyti. Ai, balsuotai nekviesim, nes... Nebus išrinktas, o jau išrinktas. Gal jau turinio kūrėjai, tai lems tik tai žiūrovų balsai, tai jau balsavimas baigtas. Jau baigtas, ar ne? Jau baigtas. Tai yra kelios nominacijos, kur... Tai mes nekvietėm ir niekada ne vienais metais šiai balsuot, nes, ką žinau, ten kvies balsuot, nu tai kas jau balsuoja, kas randa, kas žino, tai tiem ačiū, be jokios abejonės, tikrai garbė būti, tikrai šiame trejate podcastas krieja kamuolys, aš taip, jeigu mano trejate reikėtų rinkti, tai aš irgi nesikuklinčiau ir mus jame išrinkčiau ir taip pat pridėčiau podcastą su skrieja kamuoliu ir taip pat noriu pasakyti, kad Lietuvos futbolo federacijai pagaliau gerą kažkokią vis tiek reikia duoti, nors kartą, kai jau pagaliau pavadino normaliai futbolo turinio kūrėjai, anksčiau ten blogas, neblogas, geras, blogai, prastas. Blogai, blogai. Jo, ten visai blogai. Nelabai suprasi, apie ką ten buvo. Čia futbolo turinio kūrėjai taip ir turėtų turbūt skambėti šis apdovanojimas ir kad ir kas jį laimės, tikrai pasveikinsim, jeigu laimėsim patys, tai pasveikinsim žiūrovus, kurie balsavo už mus ir padėkosim jiems. O... Na, aš gerai, kad atkreipė dėmesį į tokią nominaciją, nes na, aš prisimenu 2018 metais, kai pradėjom daryti savaitinės laidas, tai aš buvau tikrai toks na, pesimistas ir sakiau, kad čia ilgai nei, nu, apie ką kalbėti Lietuvos futbolą kas savaitę. Ne? O gerai, o kiek dabar dar temsim, kaip tai, galvoj? Dabar jau temsim. Dešimtmetį kokį. Kiek dievas duos. Tai tikrai po to pamatom, kad ir po to atsirado ir kitų kolegų. Kur pradėjo daryti tuos podcastus ir taip toliau, ir jų skaičius tik tai auga, tai čia labai gerai, nes, na, kai tu pasižiūri pas mus dabar irgi, ne, buvo pasaulio čempionatas, na, tai buvo du žurnalistai, jeigu neklystu, iš Lietuvos nuvežiavę, ten po to LRT ten keitėsi, tai realiai pastojo būdavo du žurnalistai tik tai, o kai pasižiūri toj pačioj Lenkijoje, aišku, jie dalyvavo pasaulio čempionate, bet kai keturios televizijos nuo ryto varo vienas studijas iš Kataro. Jeigu mes dalyvautumėm, aš manau, kad ir mūsų būtų daugiau, tikrai. Na, būtų, žinant, būtų. Redakcijų požiūrį į sportą, ką aš žinau. Ne, jeigu futbolas būtų, žinai, tokia... Ne, 2-3 būtų. Bet krepšinio pasaulio čempionatą vis tiek pažiūrėjo, kaip važiuoja kitaip, tai žinai... Taigi pas mus antra religija. Čia. Na, kokia čia religija, žinai, kai futbolas, jeigu truputį geriau bent žaistumėm, tai tos religijos nieks net neatsimintų, kad vyksta tai, tos rutynės. Tu pavydu žiūrėdavai į kaimynę šalis, bet skau, va, tikrai tų podcastų tikrai dabar auga kaip ant mielių ir tikrai tai žiūrovas ir pats atsirenka, kas jam įdomiau ir tai gal ir viską žiūri, tai vis apie futbolą informaciją ir ta informacija tave traukia tiek į rinktinę ateitį, tiek į klubus ateitą lygą ir taip toliau, tai tikrai tas futbolas, kaip sakant, populiarėja. Tai va, to, kad dar labiau populiarėtų futbolas, Carlsberg turi jums dovanų, mūsų rėmėjas, tai tokį gražų kamuolį, padovanosim jums, paprasta yra atspėti, kas taps Lietuvos geriausių futbolininkų, kas bus išrinktas, paskelbtas bus antradienį, o mes kitoj laidoj ir padovanosim jums šį kamuolį, tai balsuokit, Carlsberg tikrai gražus įsteigtas turit prizas. Turit šansų atspėti vienas iš trijų, nes trys pretendentai likę, tai Edvinas Gertmanas, Justas Lasiskas ir Vilius Armanavičius. Visa... Ir dabar dar duokim tada žiūrovams kažkokį vis tiek reikia duoti nu, paskatą, hintą, kaip čia vadinama, kad kas taps jūsų nuomonė? Mano nuomonė kas taps? Aš mano nuomonė tai Edvinas Gertmanas, nes tikrai daug prisidėjo prie to, kad Žalgiris pasiektų istorinį pasiekimą patekti taip. Europos turnyrų grupės pagaliau pirmą kartą ir aš tik tai pasižiūrėjau, kada paskutinį kartą Lietuvis geriausiu Lietuvos futbolininku tapo Lietuvoje tas žaidės, kuris žaidė Lietuvos klube. Aha, čia geras, nepasakyčiau, žinau. Nenusižiūrinėk. Ne, aš nežiūriu. Seniai. Aš tai buvo seniai. Labai irgi, seniai, aš galvoju. Vilniaus Žalgirio atstovas. Tai Šemberas gal koks? Irgi. Ne, Šemberas. Vartininkas. Valdemaras Martinkėnas 89 metais. Geriausiai, nes po to, na, žinom, kad Ivanauskas vienos Austrija ir taip toliau, ir visi tik legionieriai buvo renkami geriausiais Lietuvoje. Tai stovavo kaip Ivanauskas, Taučia, Jankauskas po kelis kartus ir taip toliau ir panašiai. Ir, na, dabar, aišku, klubai žiūrint, na, gerai, Lietuvos, matom, Lietuvoje žaidžiantis, nes, na, tai mūsų lyderiai, kur ir Novikovas laimėjęs tris kartus geriausio, matom, kad žaisdamas Turkijos antroji lygoje laimėjo, tai dabar tik tie klubai tikrai nekokie, pavadinkim taip, tai aš atsimenu, 13 metais, kai Mindaugas Kalonas laimėjo geriausio titulą atstovaudamas Bakų klubui, tai sakė, manau, su tokiais klubais jau baisiau nebus, kad laimė geriausio Lietuvos futbolo titulą, bet matom, kad yra kur tobulėti. Bet žinai, bet dabar Bakų klubas buvo žaidžiantis Europoje, tu sakai Lietuvoje, bet klubas žaidžiantis Europos turnyruose, tai ar geriau žaisti Izraelį, bet būtent 7 ar 8 vietoje, ar geriau žaisti konferencijų lygai? Na, geriausių buvę iš Izraelio klubų, tai aišku buvo
Vaidas, Raimundas Žutautas, kuris žaidė tada Haifos Maccabi, bet ten buvo čempionų lyga ir įvarčiai. Taip, taip, ir įvarčiai į United vartus. United vartus ir po to buvo dar Berševos Hapoelis, tai Ernestas Šetkus 19 metais. Taip, na vartininkai tai tampa dažnokai, vat, ir, kaip ir sakė, paskutinį kartą Martinkėnas žaidžiantis Lietuvoje, irgi vartų sargas, tai kaip sakant, tradicijas tęsiam, o dar tik tai pasakysiu žiūrovams patikslinimą, kad po laida YouTube balsuokit ten, kur žiūrit, tai ten apačioj ir balsuokit ir rinkit savo geriausius, aš tai irgi savo balsą, jeigu reikėtų skirti, tai paskirčiau Edvinui Gertmanui. Iš tų žaidėjų, kurie čia yra šiame sąraše, aišku, rinktiniai turbūt daugiau davė Justas Lasickas, nes jisai buvo pagrindinis žaidėjas, bet kalbant apie bendrą pasirodymą, tai man atrodo, kad Gertmanas irgi šį sezoną buvo, praeitą tiksliau sezoną buvo ta žaidėjas, kuris tikrai yra vertas to apdovanojimo, mano nuomai. Pilnai sutinku ir pritariu. Ryškiausiai žibionės, žinot, mūsų ir tie na, ilgamečiai lyderiai, Novikovas, Černychas, tikrai rinktinėje na, atrodė blankiai, o ir pati rinktinė atrodė blankiai, vis dėlto Žalgiris na, tikrai džiugino tuo geru žaidimu ir patikimu Europos taurės ir matom, kad na, klubai irgi kuo toliau tuo vis prastesnė, Arvidas Novikovas papildė neseniai Haifos Hapoelį, tai 7 vieta tik tai Izraelio čempionate, dar ten nespėjo debiutuoti, Fedor Širnychas iš Balstukės Jagiellonijos persikėlė į Limasolio AL, Kipre 8 vieta, sausio 21 dieną jisai sėdėjo ant suolo, buvo tarp atsarginių, bet nepakilo žaist, na, kiti dar pakeitė klubus Lietuvai Gytis Pulauskas debiutavo Albanijoje, Ignatija. Zubas grįžo į vieta, Zubas Izraelį iš Portugalijos. Tai matom, kad na, man tai toks, na, nonsensas, kaip galima iš Lietuvos Europos Sąjungoje, esam nuo 2004 metų, ne, į Albaniją važiuoti, į Albaniją, tai iš kur tie Albanai, kurie laikoma neturtingiausia Europos valstybė? Iš kur, na, iš po stalo, iš kur? Kaip ten, dar vienas ir Latvijos žaidžia tame klube Albanijos, kur Gytis Paulausas, iš kur jie randa pinigų? Jie suranda pinigų futbolus, o, tai, o pas mus, o mes neranda. O tai kaip tu rasi? Gyčiui Paulauskui algą, ką pasiūlė, nu tai už tai ir išvažiavo. Nu. Ne, taip, ne, apie tai kalbu, kad ten ir to pačios valstybės požiūris, kad albanai randa daugiau pinigų įsigyti Lietuvį, Latviją, negu mes. Ten albanai gal kitur užsuka tą karuselę pinigų. Neaišku, ar norėtųsi, kad mus taip asocijuotų, bet naktis. Bet čia kiti reikalai, bet aišku, nu, aš tai irgi sutinku, kad atrodo žaidėjas, kuris jau ten ir rinktiniai ar ne, kviečiamas taip, ir taip toliau ir tikrai vienas iš tokių perspektyviausių jaunų mūsų polėjų, kalbant apie tą poziciją, kur labai trūksta. Ko labai trūksta, būtent. Net nešiu, kaip apskritai rinkoje. Ir ten aš irgi girdėjau, kad ten Riterių pasiūlymas tai buvo visiškai jokingas ir jau netitinkantis. Ir Lenkijos klubas realiai. Dabar, gal nežinau, kuris buvo, jis Lenkijai peržiūrai buvo. Jo, jis buvo ir dar buvo domėjęs, vat, ir klausė, ką geriau daryti, ar Lenkijoje pasilikti, ar į Albaniją, bet pasirinkosi į Albaniją, nes Lenkijoje vis dėlto konkurencija daug didesnė, o jam jaunam futbolininkui reikia aukti. Ir kitas jaunas futbolininkas Lietuvos Tomas Kalinauskas irgi pakeitė klubą. Baravykas Kosove žaidėjant. Taip, tai vat, na, dėja, tokia situacija kokia yra. Tomas Kalinauskas išvyko į Niderlandus iš Barsley akademijos ir prisijungė antrame šalies divizione žaidžiame Den Bosch klube, jau debiutavo sausio 20 dieną. O, Den Bosch ir Slivka žaidė kažkada, ar ne? Ar ne? Ar Slivka, ar Šetkus, ar ne Šetkus? Aš dabar galvoju irgi. Stovėjo. Kažkuris vienas, ne, bet neatsiminu. Na, dabar neatsiminsiu tiksliai. Aš irgi tai laimėjo prieš PSV Jong komandą, prieš jaunimą 1-0 ir jisai žaidė startinėje sudėtyje, 73 minutė buvo pakeistas, tai matau, na, būtų gerai, kad gautų žais, vis tiek Olandijos antra lyga yra, nėra blogai jaunam žaidėjui to bulėto, tavo minėtas Baravykas papildė rumūnų Farul Konstantą komandą, bet sėdė ant suolo tiek dviejose draugiškose rungtynėse, tiek ir dabar čempionato rungtynėse, sėdėjo ant suolo, nepatenka jisai į komandą, nu, negauna žaisti ir gavo Konstantą nuo Klužo 0-3 ir nukrito į antrą vietą, tai matom, kad na, toks irgi šiek tiek nustebino, kad Baravykas po tokios ilgos pertraukos, be žaidybinės praktikos pateko į vieną iš lyderių Rumunijos, tai tenais, na, daug dėjo, kad gautų kažkiek žaisti ir galėtų tenais susikabinti, kad na, turėtumėm irgi gynėję su žaidybinę praktiką. Jo, Slivka žaidė Den Boche, tai vat, ne pirmas lietuvis žaidžiantis ten, tai palinkėsim sėkmės. Daugiau nežinau, ar ten verta per tas apdovanojimus ten eiti, kai jau bus paskelbti ir ne, tai tada ir pereisim. Aš tai manau, kad Lietuvoje, tarkim, geriausias, tai turbūt, kad bus Nikolasas Gorobcovas išrinktas, man atrodo, nors gali būti ir Vilius Armanavičius kaip lietuvis, bet aš manau, kad praėjusį sezoną ten Niko tokius koncertus išdarinėjo, kad nelabai gali tenais iš jo atimti. Geriausia organizacija turbūt irgi bus pripažinta Vilniaus Žalgiris po tokio sezono, kažkaip kitaip nelabai ir būtų įmanoma.
Tai toliau ten irgi geriausias. Aš matau intrigos. Na, treneris galbūt geriausias. Jo, nes, na, Valdas Dambrauskas. Bet vėl čia būrinas tokias pergalės pasiekė dabar. Tai va, tai būtent, na, visi, aišku, sakom, Dambrauskas. Aišku, Dambrauskas irgi laimėjo taurę su Splitu praėjusiais metais. Reikia irgi akcentuoti. Tu arčiau tavęs, tu matai tą Žalgirį, kad jis pateko į Europos turnyrą. Tai, na, bus įdomu, aišku, čia šitie balsavimai, nes dabar bus ir komisija, jau jinai komisija ir atrinkinėjo po šitą trejetą, irgi dalyvavo tos rinkimuose, tik žiūrėjau, o dabar jau susumuos tos visus balsus ir dabar jau bus nuspręsta, kuris čia bus geriausias, na, nedaug liko laukti. Jo, nu, bet aš manau, kad logiška, nes, žinai, tas žiūrovų, tai tada tampa ne geriausio, o populiariausio, nes tu gali tenais kažkur tai pribalsuoti ir ten ir neaišku, ar tu išrinksi viską ten teisingai. Tai nes dar manau, ir vėlgi, na, dabar žiūrim rezultatus pasiektus už 22 metus. Taip. Bet kadangi dabar rinkimai daromi tik tai sausį, prisiminkim vienais metais irgi vienas jaunas futbolininkas iš Šovės taiga, nieks to nežinojo, jis pasirašo su Lenkais kontraktą ir taip, na, tikrai ne... Ar tikrai jis nupelnytai laimėjo geriausių jauno futbolinko tada rinkimus? Kažin, bet tuo metu, kaip tik jis pasirašė kontraktą, garsiai nuskambėjo ir visi balsavo už jį. Taip. Tai matom, kad tas, na, šiek tiek gal ir pavėluoti. Būna tas pavėlavimas, yra... taip. Tai čia, žinai, kaip ir pas, jeigu būtų, tarkim, Ballon d'Orą rinkę po pasaulio čempionato, tai vėl būtų Messi atidavę, žinai, o ne Karimui Benzema. Tai viskas ir gerai, kad šiek tiek anksčiau tą darė, nes, nu, logiška turbūt buvo. Bet toliau keliaukim į dvi paskutinės mūsų rubrikas. Vienos pakeitėm pavadinimą. Balta kortelė pirmą kartą buvo futbolo istorijoje parodyta, Portugalijoje nuskambėjo, balta kortelė rodoma už gerus pasiekimus futbole, ar ne, už gražius epizodus, už etiškus, už fair play tokius epizodus, tai mes irgi nusprendėm, kad visai gražu bus, jeigu turėsim baltą kortelę ir raudoną kortelę, tai pradėkim nuo baltos, tai aš šį kartą savo baltą kortelę atiduosiu Mikeliui Artetai už tai, ką jis padarė su Arsenalo komanda šį sezoną. Anglijoje šiaip neturiu tų tokių favoritų labai didžiulių, bet šį sezoną tikrai simpatizuoju Arsenalo komandai, jauna komanda, kaip žaidžia futbolą ir kaip smagu juos žiūrėti ir netgi smagu iš tos futbolo pusės, kur tu pastebi tam tikras naujas tendencijas, kurios bandomos įnešti, kaip pavyzdžiui rungtyniauja Zinčenko krašto gynėjas, nubraižomas, bet jo ten krašto gynėjo, tai nėra iš jo ten visiškai, galima sakyti, gynybinės funkcijas atlieka krašto gynėjo, o toliau tai ten ir tai ne visą laikį, jeigu nueina į priekį, bet stebuklingai tikrai žaidžia ukrainietis, fantastika, tai Mikeliui Artetai šį kartą aš nuo savęs skirsiu už tą tokį tikrai labai labai gražų Arsenalo žaidimą, ne tiek rezultatus, kiek ir futbolo grožį. Aš tai baltą kortelę norėjau skirti Garetui Beilui, kad žmogus pagaliau atrado savo pašaukimą, atrado save. Jisai ir paskelbė, kad dalyvaus tam prestižiniam golfo turnyre, kurio prizinis fondas net 9 milijonai Amerikos dolerių. Ir tą turnyrą yra laimėjęs ir legendinis Tigeris Woodsas. Tai vat, jau galvojau, kad jau skirsiu Garetui Beilui, kad pagaliau žmogus atrado save ir atrado savo pašaukimą. Baigęs futbolo karjerą, suprato, kuo jis nori būti užaugęs. Bet šiaip dar golfo pasaulyje 33, tai čia dar labai jaunas. Ir žinant, dar nepradėjęs žaisti. Žinant, kad jisai, nu, tikrai... praktikos turėjo daug Madride, ten nežaisdamas, o gynydamasis Ramos. Tai va, tai čia aš manau, kad dar gali nuskambėti šitą pavardę, nes aš kiek teko klausyti ant tų žmonių, kurie prieš Garetą Beilą žaidė ir kurie yra jau pakankamai pažengę mėgėjai, tai sakė, kad tikrai labai labai gerai žaidžia golfą Garetas Beilas. Tai va, galės gal su Jasikevičius mėgsta irgi persimest, kada... Nu, žiūrė, gal Beilą ir pamatysim olimpinėse žaidynėse, jeigu golfas išliks olimpinių žaidynių programų, ko gali būti. Bet aš vis dėlto baltą kortelę skiriu UEFA. Ir skiriu už tai, kad jie oficialiai paskelbė, trečiąjį, jeigu neklystu, oficialioje svetainėje paskelbė, kad UEFA superturės rungtynės atimamos iš Rusijos ir vyks Kazanėje ir perkeliamos į Atėnus. Šiek tiek ilgokai gal dėlsė, matyti iškojo, kas priims tas rungtynės. Nėra taip lengva jos rasti. Tai Atėnai priims rugpjūčio 16 dieną, kur susitiks čempionų lygos nugalėtojai ir Europos lygos nugalėtojai, tai vat Kazanė. Netenka tokios teisės ir Ruskis rūko kamputį eilinį kartą. Buvo, žinau, kad čempionų lygos finalas turėjo vykti Sankt Peterburge, buvo atimta iš Ruskio ir perkelta į Paryžių. Tai dar kartą patvirtino tokį, kad, na, kad čia nepamiršom, ką dar kartą Ruskį karabą lydį. Taip. Ir ten dabar vyksta visokių dalykų. Ten tarptautinis olimpinis komitetas bando aiškinti, kad čia galbūt negalim dėl paso sportininkas nedalyvauti, kad vos ne rusai, baltarusai per Azijos kažkokie žaidynės galės iškovoti kelialapius į Paryžiaus olimpinės žaidynės. Gal per Antarktidos, jeigu bando. Bet gaila ir tų pingvinų, prie ko kojate nekalti.
Šiaip vieni negauna žaisto, o ukrainiečiai aukščiausio lygio tam tikrų sporto šakų atstovai žūsta fronte. Tai vieni verkia, kad neleidžia kažkam žaisto, kiti guldo galvas už savo tėvynę. Čia pastoja verkia. Žiūrėk, dabar tik prasidėjo, kad skirs tankus ir vokiečiai ir amerikiečiai skirs tankus, tai rusai verkia, kad juos puola. Jo. Jie patys puola, patys verkia. Nu čia kosmonautas. Nu aš tą baltą kortelę, nes perpa vadino mane iš tos top žvaigždės. Ne, šitą rubriką. Balta kortelė, tai skiriu jau mūsų užkabintai temai VAR patekimų į Lietuvą. Nes puikiai prisiminu, prieš keletą metų diskutavom dėl VAR apskritai buvimo jau šiuolaikinėme futbole ir kalbėjom, kad tai jis labai sakė, labai po 5 metų, brangu. Ne, kalbėjom apie tai, kad net vienu metu net ispanai kalbėjo, kad jiems per brangu įdiegti kiekvienam klubui VAR sistemą. Dabar tie žingsniai, žinant mūsų finansinės galimybės, žinant mūsų, apskritai, tą požiūrį ir tas na, į klubinį futbolą visų pirma. Šiaip ne? Į naujoves. Kartais. Į naujoves tokias, taip. Nes, na, vis tiek stagnatuojam ir ne vienoje srityje. Tai čia tikrai, mano manimu, labai labai pozityvu ir norėsis pamatyti, na, galbūt palengvinimas bus ir mums tą visą procesą įvaldyti, kuo greičiau. Ir tikrai labai norisi pamatyti tą mūsų lietuvišką kokybę. Nes jeigu mes dar turėsim galimybę komentuoti, pavyzdžiui, lygą, Ir tu būni tokia situacija, kaip kad mes dabar įpratę prie VAR įsikišimų ar ten. Neleis mums komentuoti niekas tos lygos, nes stumėm ant LFF. Ne, tai turėjau nei kolegos, na tie, kas komentuos. Tai iš tikrųjų irgi, mano manim, bus žingsnis didelis į priekį, kalbant ir kartu apie tą pačią kokybę. Kaip... Ir kokiu kampu bus paimti pas mus epizodai, nes mūsų ta rinka mažesnė, pas mus iš anksčių, vadinkime, taip ta įtaka teisėjams yra didesnė. Dabar žiūrėsime, kaip bus nubriežta ta linija, nes juokimės, kad anglai nemoka kartais piešti tos linijos. Žiūri 16 metrų ten tą liniją, arba tai nupiešta dailininko. Ten. Aš manau, kad lietuviai geriau tiesiog geometriją išmano. Pas mus tai matematika, ten jis nuo anksti, privaloma, pas anglus ten, žinai, pasirenka, nepasirenka. Sulygino Lietuvą, kur Čiurlionį turi dailininkas su anglų dailininkas, pasakyk ten vieną dailininką. Tai už tai ir aš skiriu tą baltą kortelę tam, kad na, tikiuosi ir čia. Buvo šiek toks progresijas postumis į priekį ir mūsų lietuviškame futbole. Raudona kortelė ir laidos pabaiga, kai visą laiką linksmai čia šnekučiuoti su jumis, bet jau pridėtas laikas jau laidos eina, nes jau, man atrodo, pusantras valandas praėjo, tiek trunka rungtynės. Tai pasaulio čempionate susiklosti tokią praktiką, kad daug pridėdė dėjo. Taigi aš raudoną kortelę savo duosiu Juventuso vadovybėj už tas visas nesąmonės, va, minus 15, nežinau, pas mane dar Vykintas Limka atidarytas, jisai turi nuo Juventus priklausę. Tai gal dar ateis ir iki jo su antrankiais, nes prisiminkim Lenkijoje, kai buvo, ne, kai baudė visus, o, tai iki žaidėjų teisėjų vadovai sauro, što ten sudino. Čia tai žaidėjai ne žaidėjai kalti. Ne, ką jau kalbėjai, bet buvo ir žaidėjai, kurie... Ten tai kita situacija buvo, taip. Lenkijoje įsivalė, ten Lenkijoje kitą sezoną... Jis tai jisai teisėjavo trečioj lygoj, po to ekstra klasą teisėjavo. Ten ant tiek išvalė, agentus visus išvalė. Taip, ten, oje, ten ėmėsi, bet jau ėmė. Ervinas pratęs, o aš jeigu reiks papildysi būtent... Jo, nu tai apie Juventus, tuos minus 15, tas visas nesąmonės, kad ten... Ir šiaip, aišku, aš manau, kad futbolė ten dabar pakratys daugą, nes ten daug kas daro ten tas finansinės machinacijas, tai pavadinkim, jos kai kurios yra legalios, ten prisirašo tų ilgų kontraktų, dėl ko dabar tas pats Chelsea ten pasirašė kontraktą su Mudriku, ten vos ne iki 30-tų, ten kai žaidėjas jau baig karjerą galės Chelsea kontraktą, todėl, kad tada tu išdėlioji tą kontrakto sumą ten per tuos metus ir tada jau įeini į tuos financial fair play. Tai koks čia financial fair play, jeigu šį sezoną čia dar va Enzo Fernandesą dar nori nusipirti, tai jau bus ten 600 milijonų išleidę. Tai ta prasme, kaip tu gali 600 milijonų pateisinti, kai ten Realas ten, ar ten Barsa per sezoną, ar ten United buvo dabar ten tie skaičiai pateikti, ten uždirba tik tai apie 600, taip neuždirba, o pajamų turi. Ir čia tu tik žaidėjom per metus išleidė, tai dar be jų algų visiems kitiems žaidėjom, dar be viso aparato ir taip toliau. Tai koks čia financial fair play, nu jokio nėra financial fair play, tai čia vat Juve irgi ten panašiai dėliojosi tuos niuansus, ten keisdavo tuos žaidėjus, ten keičiam Pjaničių su Arturu Melu, bet parduodam. Viens kitam, nu tai kokie čia keitimai. Na tai žodžiu, tai už tos visas nesąmonės ir va dabar turi minus 15, pagyvens metus be čempionų lygos futbolo, pažiūrėsim, ar taip lengva bus atsigauti finansiškai. Mes dar papildant terminą, ar dėl to bausmių simnė, ar tautydas kas Lenkijai buvo, tai čia bausmės aš net juokiausi. Juventus sporto direktoriui Fabio Paratici 2,5 metų
nušalinimas nuo futbolo. Ne tai, kad sėdė kažkur kalbūzėje 2,5 metų, bet nušalinimas. Ja, o jis dabar, bet jis dabar yra Totinkimai būtent. Totinkim, tai ką noriu pasakyti. Bet jie per jį ir prigavo, jisai turėjo tą knygelę, jie buvo sudegę. Nespėjo, nespėjo praryti. Poterių nespėjo. Taip, ir aišku, Pavel Nedvydą, galbūt geriau žinoma, kaip buvusi žaidėja, komandos esi prezidentas 8 mėnesiai. Na, ten kiti direktoriai, ten vienas kablis keturi. Nedvydas jau ir taip išėjo ten, mėgsmai leidžia laiką. Ta, kad, na, tas bausmės, bet čia nuo futbolo, nuo futbolo. Tai ta prasme, tu gali gulėti kur nori, pilvą išvertęs. Tai čia nebuvo nusikaltimai. Egipte gali savo. Ne kriminaliniai nusikaltimai. Grįž Nedvydas labiau už mane nuskrūdęs. Taip, kad man tas bausmė ir tai, ką padarai ten šiek tiek. Na, toks. Aš tai raudono kortelę skirsiu Evertono klubui už tai, kad kaip pranešė apie atleidimą. Dar tu Evertonu jau ir taip tragiška savaitė. Lampardą atleido, Bielsa neteina, Dandžiuma neatvažiavo, klubą jau nori parduoti. Dar tautyti, dar užmė, Newcastle'as nupirks. Liaudiškai tarės, reikia damušti ilgai gulinčio nesparodą. Ta ir jis esu pramtė iš karto. Man kas yra baisiausia, tai nu, svarbiausia, kas taip futbolas yra biznis ir taip toliau, bet žmogiški santykiai, ne? Frenkas Lampardas vis dėlto, na, legenda šiokia tokia Anglijos futbolė. Ir jis treniravo, jisai kai kada įvykdė keltos uždavinius, kai kada neįvykdė, bet atsisveikintų normaliai. Dabar telefonu, kitur dabar iš vis iš Twitterių treneriai sužino, paskui vieną atvejį Saudo Arabijoje. O tu mėgsti, kad nepaskambino kažkas. Bet tai čia bent paskambino. Praneštas ateis į treniruotę, po to nesuprast, tai sako, atėjo treneris į treniruotę ir savo klubas, kuo tu čia ateitų, get leisus, o kaip atleisus, sako, Twitterį paskelbim. Aš daug kitokių situacijų. Mes iš tikrųjų išprotėjom dėl tų žmogiškų santykių, tai tu susijęs treneriui pasikalbėti. Ir taip toliau pasakyk, kad atleidžiausi susidurą. Tas ir tas netinka ir viskas. Sveikas, ką veiki. Tai į treniruotę ruošiuosi. Nesiruoš. Tai jau nevaryk. Važiuok, jau atleido. Tai... Nebūtina jau. Tai va, tai tokie klubai tegul ir krenta tada su tokiais santykiais į trenerius požiūrį, tegul krenta. Daug šansų, daug šansų, kad ir kris. Daug šansų, pamatysim. Mano tokia raudona kortelė. Nu ką, tai ačiū vyrai, kad šiandieną taip smagiai paplepėjom. Ačiū žiūrovams, kas įžiūrėjo iki pat pabaigos. Kitas laidas pažadam darysim šiek tiek trumpesnės, bet sugrįžimas, na, kaip ir priklauso. Jau taip mėnesį nekalbėjom. Taip, reikėjo išsikalbėti, tai ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim tradiciškai kitą savaitę. Gražaus futbolo visiems. Iki. Visą geriausio. Ačiū, reikėjo. Top sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.